Top Sport, kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybos. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis laida Įvartis, Ervinas Vitkauskas, Žydrūnas Grudzinskas ir Tautvydas Vencevičius. Susėdome, kaip ir kiekvieną savaitę, pakalbėsime apie futbolo reikalus, tiek apie lietuviškus, tiek apie užsienio. Aišku, užsidarė ir transferų langas, taigi pažiūrėsime, kas ten įvyko. Ten tikrai buvo ir didelių sumų, ir didelių pirkinių, ir daug, daug išleista pinigų, ypač Anglijoje. Bet pradėkime nuo Lietuvos ir pradėkime nuo to, ką šiek tiek jau kalbėjome ir praėjusioje laidoje. Ir buvo ir konkursas paskelbtas, tai šiek tiek vėliau atiduosime ir prizą. Lietuvos geriausiai buvo renkami ir šią savaitę Kaune buvo jo oficialiai paskelbti nominantai ir nugalėtojai. Ir na, čia, sakykim, taip, kažkokių didelių staigmenų turbūt, kad daug nevyko, bet poroje galbūt tų nominacijų apsistosime. Tai nuo pat pradžių galbūt tiesiog paminėsiu, kad geriausia jaunaja futbolininkė tapo Karolina Jasaitytė, geriausių jaunuoju futbolininku Gvidas Gineitis. Čia galbūt tokių didelių kažkokių klausimų ir nėra. Aš norėčiau gal sustoti pirmoji nominacijai geriausias A lygos futbolininkas. Vilius Armanavičius. Vilius Armanavičius! Jo išrinktas Vilius Armanavičius, Kauno Hegelmano atstovas, kuris pradės savo legionieriaus karjerą Kazakstane. Mes praėjusioje laidoje taip kalbėjom daugiau apie Niko Gorobcovą, bet įdomiausias turbūt dalykas šioje vietoje, kad na, žmogus išrinktas geriausių A lygos futbolininkų, bet rinktinėje kažkaip pastaruoju metu vietos nelabai ir atsirasdavo šiam žmogui, ar ne? Ir galima turbūt tą patį pasakyti ir apie Edviną Gertmaną, apie kurį turbūt vėliau šiek tiek irgi pakalbėsiu. Tai va, kiek ir kalbėdavom apie Lietuvos nacionalinę rinktinę, tai kad ten va, tiem geriausiam kažkaip ne visada atsiranda tos vietos. Ir matom, kad prie vieno trenerio jie būna pagrindiniai, čia kalbu ir plačiau, ir apie Domantą Šimkų, kuris buvo pripažintas gražiausio metų įvarčio autorium, kalbu apie Modestą Vorobjovą, kad matom su kai kuriais treneriais ten iš vis skandalai kilo ir papasakojo virtuvę, tai visiems plaukai pasišiaušė. Tai tas pats ir Gertmanas, ane, tikrai geriausias Lietuvos futbolininkas išrinktas, apie tai dar irgi plačiau pakalbėsim. Armanavičius sužaidė birželio mėnesį, trejas rungtynes, dvi su turkais, viena su farerais, prieš tai sėdėjo ant suolo, po to vėl jis nėra kviečiamas, tai matom, kad na, daug kalbam apie tą agentų įtaką nacionalinių rinktinių treneriams ir buvusiems ir laikinai vadovausiems ir taip toliau. Niekas žvakės nelaikė, tų susitarčių tikrai nematė, nes tarp agentų ir trenerių negali būti sutarčių. Nelabai nors, nors vienas turbūt agentas ir atstovavo nacionalinės rinktinės buvusi trenerį, tai matom, kad tokių taip dalykų būna, kur na, sunku tiksliai įvardinti, kokie yra susitarimai, nes žino, kol gero, du ar trys žmonės apie juos, jeigu jie yra, vadinkim, kaip visą laiką, galimai, neva, galbūt, reikia apibrėžti, kad po to čia nebūtų teisminių procesų. Matom, na, kad kartais tie sprendimai ir būna keisti, išrinkamas geriausio lygos futbolininku, tikrai, na, buvo ko gero didžiausia intriga lygos tarp vyrų visų nominacijų, kas taps geriausio lygos futbolininku, nes tas pas Edvinas Gertmanas taip jisai na puikiai žaidė Europoje, Lietuvoje irgi pasižymėjo, Žalgiris tapo čempionais, Gorobcovas buvo toks tikrai komandos varikliukas ir tikrai tapo Žalgirio lyderio aikštėje, ne tik būdos aikštelėje savo. Ir Armanavičius na vis dėlto komandos užimta vieta nebuvo ta, kurios tikėjosi, link kurios ėjo ir ilgai buvo Hegelman komanda antroje vietoje ir jau galvojom, kad bus na, tokia didžiausia pretendentė iškovoti sidabro medalius. Sezono pabaiga nesusiklostė taip, kaip tikėtasi, bet matom, kad išrinkamas geriausiu A lygos futbolininku. Aišku, galėjo būti ir tai, nesprendė dar ir komisija, kad nebūtų per daug prizų Žalgirio atstovams. Aš laukiu, treneris Žalgirio, geriausias Lietuvos futbolininkas Žalgirio, organizacija Žalgirio, tai galbūt ir šiek tiek ir padalino, kad būtų ir visiems atitektų, nežinom, kad ir buvo Lietuvos LTM apdovanojimai, Lietuvos geriausių sportininkų, tai ten ir buvo net nuspręsta, kad na, tas, kuris laimė geriausio Lietuvos sportininko titulą, tai yra Mykolas Alekna, kad jis negautų metų proveržio titulo, kad kažkam kitam atitektų, kad būtų daugiau apimta. Tai galbūt buvo irgi čia irgi turbūt, nes iš esmės tai atrodo turbūt toks sviestas sviestotas, kai tu išrinki geriausią Lietuvos futbolininką, o tada lietuvį irgi išrinki geriausių lygos futbolininkų. Tai toks
Aišku, Žalgiriui ten Europą ir taip toliau, bet nu, tas pats Gertmanas negali pasakyti, kad Europoje žaidė dešimtukui, o ten lygoje penketukui. Tai irgi taip nebuvo. Tai nu, čia tokie vat, niuansai, ką turbūt Tautydas gerai išskaitė. Taip, aš labai galvoju, ar Tautydas tą mintį išrutulios, ar ne? Tautydas kiek komisijų buvęs. Senas eterio vilkas, viskas surkoj. Taip, kad aišku, manau, kad tas vyksnys taip pat suveikė. Kita vertus, na, kaip ir kalbėjom, visus iš esmės titlus atiduot Žalgiriui, kiti klubai irgi žaidė, žaidėjai irgi buvo ryškesni, labiau, mažiau, bet na, esmė ta, kad visi apdovanoti, niekas nenuskriaustas, buvo į pats Tautydai tenai. Buvo ir tikrai buvo džiugu, tai Parmanavičius netgi kalbą sveikinimo išgirsta, jisai jau kalbėjo iš Kazakstano, buvo nufilmuota ta kalba ir tikrai, na, kai kurie jauni futbolininkai stebina, žinom, kad ir Justas Lasickas yra laimėjęs netgi debatų klubo kažkokius. Iš kalbą turi. Tai ir tikrai Vilius Armanavičius ir Žolytaus buvo puiki kalba, tikrai, na, ir aš tai dėl jo džiaugiuosi, nes, na, žinom, kad jo visa karjera taip klostėsi ir vietytas, ir mėtytas, ko ten tik nebuvo. Žinote, prieš 3 metus žaidžiau pirmoje lygoje, o dabar esu čia, nominuotas tarp 3 geriausių lygos žaidėjų, tarp 3 geriausių Lietuvos žaidėjų. Kai man pranešė, kad esu geriausias lygos žaidėjas, nežinau, su ko sulyginta jausma, tai yra ypatinga, nuostabu. Stumbre pradėjo karjerą, po to perėjo į Jonavą, tada į Atlantą, tada grįžo į Kauną, bet jau į Hegelmaną ir grįžo ne į A lygą, bet grįžo į pirmą lygą ir su tuo klubu tikrai padėjo tam klubui pasiekti ne tik A lygą, bet ir matom aukštas vietas ir iškovoti kelialapį į Europos turnyrus ir dabar pasirašė kontraktą. Taip, ir tikrai, man atrodo, ta karjera 27 metai, bet toks, na, vainikavo ir šitas prizas ir legionieriaus pradėta karjera, nes pasinaudojusi sutartyje numatytą sąlygą, kad po šio sezono jis gali palikti klubą, išvykti į užsienio komandą ir papildė Aktau Kaspi komandą, pasirašė kontraktą metams su Kazakstano klubu ir matysim, kaip jiems seksis ten įsitvirtinti, bet manau, kad jis, na, ir tas laimėjimas kaip geriausio lygos futbolinko tikrai atkreips ir Lietuvos rinktinės dėmesį, trenerių dėmesį, naujo kolektyvo, kad tikrai, na, nereikia ten žiūrėti, kas kam atstovauja, o reikia žiūrėti, kaip žaidžia. Tai faktas, aš tai irgi dėl Armanavičius labai, labai džiaugiuosi, nes ir tekė ir bendrauti, tikrai toks labai šiltas, labai kuklus toks vyrukas pakankamai, bet aikštėje tikrai rodantis gerus rezultatus, visą laiką kovojantis ir visą laiką tikrai praėjusį sezoną džiugino savo gerų žaidimų, matėm kiek ir įvarčių daug įmušė ir tikrai mes nekartą ir šnekėjom, kad turbūt, kad buvo vertas rinktinėje gauti daugiau šansų pernai metais negu jų gavo. Geriausias futzalo futbolininkas. Dar apie trumpai apie Armanavičių, tai jis negalėjo atsiimti prizo, kadangi jis buvo Kazakstane, tai išėjo jo pirmas treneris su Lietuvos ir taip skėlė gerą bairį, sako, nu tai kaip vedantysis Tomas Langvinis paklausė, kaip ten jo charakteris ar buvo sums. Nu, sako, buvo visko, bet aš kaip treneris viską padariau, kad nebūtų nieko. Buvo visko, bet treneris padarė, kad už tą visko nebūtų nieko. Reikalų buvo reikalų. Bet aš stengiausi viską sureguliuoti taip, kad nieko nebuvo. Nu, ačiū. Ačiū jums, treneri. Geras treneris, aiškiai, reikia irgi padėkoti. Geriausių futzal futbolininkų Lietuvoje tapo Edgaras Baranauskas. Žaidęs ir Lietuvoje tame pačiame sezone ir taip pat išbandė savo jėgas ir Italijoje. Geriausia organizacija Vilniaus Žalgiris. Lietuvos futbolo turinio kūrėjais geriausiai tapo podcastas mūsų kolegos. Tai sveikinimai jiems. Geriausia Lietuvos moterų klubo treneriu tapo Karolis Jasaitis. Dabar pasirašęs kontraktą beje su Utenos Uteniu, perėjęs iš Vilnius ir Utenį dabar treniruos, geriausias treneris. Antrus metus išėlės, beje, Jasaitis tampa geriausiu moterų treneriu. Tai žaidėja, kuris ir pas mane žaidė kažkada, Karolį Jasaitį, dabar trenerį. Jūsų plojimai, Karolis Jasaitis, geriausias Lietuvos moterų futbolo treneris. Ir šį apdovanojimą jis laimi antrus metus išėlės. Ir taip dominavo moterų rinkimuose Jasaičiai, nes jaunąja Karolina Jasaitytė, trenerio geriausio Karolis Jasaitis. Vladas Garastas, garsus krepšinio treneris, yra pasakęs, jeigu nori greitai tapti geriausiu treneriu, turi treniruoti moteris.
Labai ačiū. Gražaus vakarą. Tai gerai, kad žmona dar netreniruoja. Tai būtų, ar netreniruoja, ar nežaidžia, tai būtų užėjo visas pozicijas. Klube kažkiek nedirba jo. Sakė, rankinį žaidžia. Geriausių dirbančių trenerių Lietuvoje tapo Vladimiras Čiburinas. Na, čia buvo ir aišku ir Lietuvos, ir dirbantis treneris. Čia kartu įeina tą, tai čia ir kalbėjom, kad greičiausiai vis tiek po tokio sezono Europoje turėtų Vladimiras Čiburinas jo tapti. Gražiausiai įvartį įmušė Domantas Šimkus. Tą įvartį gal turėsim galimybę ir parodyti jums dabar, kai mes kalbam, paprašysim, kad montaže uždėtų. Geriausia Lietuvos metų futbolininkė tapo Ugnė Lazdauskaitė, rungtyniaujanti per tą sezoną, parungtyniausi ir Šveicarijoje, ir Italijoje, ir taip pat žaidus ir Lietuvos, aišku, nacionalinėje rinktinėje. Norėčiau padėkoti savo komandos draugiam ir treneriam, kurie verčia būti geresnei kiekvienai dienai, o labiausiai tai šeimai, kurie leido man rinktis futbolą vietoj šokio ir nepyko, kai dužo porą vazonų namie. Ačiū Jums. Na, o geriausių metų futbolininkų tapo Edvinas Gertmonas. Edvinas Gertmonas. Ponios ir ponai, jūsų aplodismentai. Edvinas Gertmonas. Kviečiame čia į sceną apdovanojimą atsiimti Edvino tėtį ir, žinoma, Vilma Venslovaitinė taip pat. Čia turbūt, kad jokios paslapties ir jokio didžiulės staigmenos nebuvo. Mes irgi taip spėjome, dauguma ir mūsų žiūrovų spėjo. Nors aš pasakysiu tikrai, kad norėtųsi, kad kitais metais Justas Lasickas laimėtų, nes jau antrus metus iš eilės jisai yra tame trijetuke ir tikrai yra vertas. Ir tikrai, jeigu nenuostabus, sakyčiau, šiemet išautas toksai Edvino Gertmano sezonas, tai turbūt Justas Lasickas būtų tapęs geriausiu ir tikrai būtų vertas tą prizą laimėti, nes pastaruoju metu jo tas vaidmuo ir jo jau tokia figūra rinktinėje yra jau tikrai labai labai ryški ir jau turbūt, kad net kai kuriuose rungtynėse nustelbinti ir tų mūsų tokių jau senų lyderių, ar ne, komandai. Arvydas Novikovas ir Fedoras Černychas jau naidinėja nuo piedestalo, kaip bebūtų, aišku, dar keičia klubus, bando, ieško, galbūt gale, susitvarkys gyvenimą daugiau mažiau, jau artėjant galbūt ir tam saulėlydžiui aktyvaus futbolo. O jūs suvasis, kai atviri keliai, kaip ir minėjai, Gertmona turi favoritą, bet du kartus nerenkami turbūt, dar ypač vartininkai. Kaip tik vartininkai yra renkami po du kartus. Tas pats buvo su Gintaru Staučia. Pasižiūrėjau, tai statistika tai yra iš vis tokia, kad Gertmonas po nepriklausomybės atkūrimo nuo 1990 metų Gertmonas tapo šeštu vartininku, kuris renkamas geriausiu Lietuvos futbolininku. Ir du iš jų buvo renkami du kartus iš eilės. Tai Gintaras Staučia 95-96 metais ir Rolandas, Žydrūnas Karčiamaskas, vyresnio brolio, kai įkrenta vardas, tai po to sunku išmuš. Žydriu, nepyk. Žydrūnas Karčiamaskas. Ne, nes vienam interviu irgi Žydriu pamatėme. 12 metais, 92 Martinkienas tapo, 14 Giedrius Arlauskas, 19 Šetkus, tai matom, kad iš viso po nepriklausomybės atkūrimo per 33 metus, tai vartininkai buvo renkami net 8 kartus geriausias. Klausimas, kodėl nekyla? Tai vat, klausimas ir kyla, kodėl, ir atsakymas labai paprastas, todėl, kad mus daužo ir daužo visus to. Tos 30 mečius. Nu ir taip, atsiminam, ten turbūt geriausias Vokietijoje irgi būna, bet ten šiaip iš tų didžiųjų lygų yra, kad vartininkai būtų dažnai renkami kaip geriausi žaidėjai. A vargu. Nu ir su gero buvo tas paskutinis iš vartininkų, kur pretendentas, realus pretendentas tada laimėti auksinį kamuolį. Nu, jau auksinį, bet šalies, turiu omeny, nes šalies futbolininkų geriausio. Donnarumma gal tapo, gal Italijoje būna išrinktas. Bet, prasme, nėra tendencijos, kad vartininkai dažnai būtų. Kaip Kurtua, koks Belgijoje ten turbūt irgi turėtų, kad vis tiek turėtų patekti. Tu mažesnių šalių, kur sakai vartininkas vaidmenį didelį. Tai net ir pažiūrėjau, taip nepriklausomybės atkūrimo 8 kartus vartininkai buvo renkami geriausiais, o pavyzdžiui, iki nepriklausomybės atkūrimo rinkimai buvo geriausių Lietuvos futbolininkų organizuojami nuo 1965 metų, tai iki nepriklausomybės atkūrimo tai buvo vienintelį kartą geriausių išrinktas, tai Valdemaras Martinkienas 89 metais. Tai vat matom, kad iki tol būdavo ten Zelkevičius, Rebovas, Dirmeikis, tai yra atakuojantys futbolininkai, po to aišku buvo ir Kasparavičius ir gynėjų buvo renkamų, bet pagrinde tokie atakuojantys, Narbekovas 4 kartus buvo renkamas, tai atakuojantys futbolininkai daugiau
O po nepriklausomybės atkūrimo, tai jeigu neskaičiau taip atskirai pozicijų, bet vartininkai ko gero, kad ar nebūtų pirmi tarp pozicijų, kurie renkami. Na tai palinkėsim, aišku, Edvinui Gertmanui, kad ir rinktinėje geriausias Lietuvos metų futbolininkas dažniau stovėtų tarp virpsto, ne ant suolo. Čia, aišku, bus jau naujojo trenerio, sakant, užduotis. Edgaras Jankauskas jau oficialiai paskirtas rinktinės treneriu. Andar, šiek tiek apie tuos ir pretendentai. Trejatas, va ką ir kalbėjom dėl jaunimo, ar tas pats Justas Lasickas antrą kartą, tai matom pretendentai, tokie, na, toks amžius. Justas Lasickas 25, Gertmanas 26, tai kai vartininkui tai dar čia yra, na, taip, taip. Pradinėse klasėse, pavadinkim taip, o Vilius Armanavičius 27. Nes taip, nuėjo tie, kurie laimėdavo pastaruoju metu, kurie būdo tarp pretendentų. Ernestas Šetkus, na, dar kartą reiks domėtis, kokia ten situacija, baigė jis oficialiai karjerą ar nebaigė, oficialiai nepaskelbta. Fiodoras Širnykas, Arvidas Novikovas, Vykintas Lyfka, kurie vat, būdo toks, na, iš tų keturių dažniausiai būdo sudaromas trejetas, na, jie jau nueina į antrą planą, ateina jaunesni ir tikrai, na, manau, kad tam pačiam Gertmonui, tam pačiam Lasickui, tai viskas dar prieš akį, reikia įrodyti savo vertę. Ir dar šiek tiek trumpai apie jauną futbolinką, tai Gineitis 18 metų ir pasižiūrėjau tikrai, Torino jaunimo komandoje žaidžia, dabar nuolat būna registruojama serija A rungtynėms, nors ten aišku, atsarginių paskutiniam turė buvo 12, net, taip, ten Torino daug, komandoje, nes reikia ir jaunimo įtraukti, bet vis dėlto treniruotis, būt prie komandos tokios kaip Turinas serija, tai tikrai ir dar pretendentai buvo... Artemijus Tuštyškinas ir Natanas Žebrauskas, matom, kad jų karjeros irgi tokios gan įdomiai klostosi. Tiesiog ačiū visiems balsavusiems ir džiaugiuosi, kad mūsų šeimoje jis užaugo, auga ir tobulėja. Svarbiausia, norėčiau padėkoti gal netgi pirmajam Gvido treneriui, Algirdui Mikai, kuris, sakykim, mūsų vaiką pastebėjo žaidžiantį kieme, tiesiog kieme. Ir paprašė atsivesti į treniruotės. Tai va, duok Dieve, kad to jaunimo tokio perspektyvaus ateitų kuo daugiau, prisijungtų prie dar sembuvių, kad viskas būtų ir va, kad to įrinktinė, aš vakar net įteikdamas prizą kolegoms ir pasakiau, kad skuna... Dabar susikūrė daug visokių ir podcastų, ir laidų, ko anksčiau nebuvo, ir taip toliau, ir visi matom, randa savo auditoriją, turi apie ką kalbėti. Ir sakau, geriausia, va, daugiausia peržiūrų, daugiausia susidomėjimo mūsų, bent įvarčio laidos, susilaukia tada, kai, na, aišku, daugiausia susilaukia tada, kai LFF skandalai buvo. Taip, taip. Tai čia, bet juos atmeskim, kalbam apie sportinius pasiekimus, tai visą laiką būna, kai Žalgiris patenka į grupės, kai kapojasi su Malmio, ne, tada įsiklaimė, kai Sūduva Europoje taip, puikiai žaidė, tai tada daugiausia susidomėjimo ir kai rinktinė būna. Tai jeigu dar rinktinė iškovotų ten vieną, antrą, kokią trečią pergalę, tai kas kažkur tada būtų domėjimas, užsimotų tą karuselį. Taip, Lietuvos futbolo. Tai vat būtent to ir norisi palinkėti naujam štabui, kuris vat buvo oficialiai patvirtintas. Tai Edgaras Jankauskas, geriausias, ne geriausias, na, rinktinės treneris dabar jau... Geriausias Lietuvos futbolininkas 5 kartus, jeigu taip, neklystu buvo. Vyriausias Lietuvos rinktinės treneris, jo asistentais bus Vaidas Sabaliauskas, Andrius Velička, Georgas Freidgeimas rūpinsis fizinio, atletinio ruošimo reikalais, Audrius Paškevičius dirbs vartininkų treneriu ir Rokas Pranaitis bus komandos analitikų. Tai šiaip štabas, sakyčiau, kad tikrai surinktas žinomas, ar ne, faktas, kad vienos ar kitokios priežastys ten lemia, kad vieni ir kiti galbūt ir negalėjo padėti, ar ne, gal taip ant popieriaus galima surinkti ir stipresnį štabą, bet vėlgi, na, visi žinomi, tas pats, tarkim, Vaidas Sabaliauskas, tikrai jaunas treneris, bet daug metų jau dirba ir Riterių klube, ar ne, ir yra pavadavęs ne kartą ir kaip vyriausias treneris, ir tikrai žinau, kad žmogus daug įdeda darbo, tekė pačiam kartu su juo lankyti ir trenerių kursus, tai tikrai visą laiką buvo labai užsivedęs toksai žingeidus, tai smagu, kad tie jauni gauna šansą, taip, galbūt tai dar nėra ta tokia pavardė, kur tikrai galėtumėm turbūt surasti ir autoritingesnių ar netų trenerių, bet na, kartais turbūt, kad ir tiems jauniems treneriams kažkur tai reikia suteikti šansą, reikia suteikti progą, nes na, mes atsimenam turbūt ir to paties Roko Garasto istoriją, kai jis irgi atėjo į rinktinę, irgi nelabai buvo žinomas.
sakėm, žinomas buvo dirbęs tik akademijoje, realiai, ir daug, daug stažuočių turės. Tai tikrai, ką vyriausias treneris taip akcentavo, tai Vaido Sabaliausko darbštumas. Taip, taip. Gyvena žmogus futbolu, tai, tai tikrai... Ir vėl iš šansas aus. Kur dursi pirštų visur iš Alytos. Esi tokį šimtą Alytų dabar iš Lietuvos futbolo žemėlapio. Tai viskas. Iš vis tada nebūtų. Tai, tai tikrai. Ta, ir ne dar, tik jai negrybai ir nevogos mergos būtų, bet, bet ir be futbolo. Grybai visi miške augo Dzūkijoje, o grybai futbolė kituose regionuose pasiskirstė. Tai va, čia taip, taip yra. Tai tikrai, ir kas man dar džiugu, tai kad lietuviškas štabas. Na, duokim šansus, kad ir jauniem treneriam, kad jie matytų, kad jie pakiltų į kitą lygį, kad jie matytų geriausius Lietuvos futbolininkus vienoje vietoje surinktus, kad su jais dirbtų, kad auktų, mokintųsi iš geriausių ir taip toliau ir panašiai, tai jis yra labai svarbu, nes matom, kai ten susiveždavo ir ten tų asistentų iš visokių Vokietijų ir ten jokingiausia, man tai jokingiausia būdavo, kad žinot, jam ten Nürnbergas siūlė, jam čia Nürnbergas siūlė, ten akademija, čia... Bet pasirinko Lietuvos rinktinę būti asistentu. Nes labai na, tai, širdis dega tai, matyt, Lietuvos ten spalvom. Matyt, per sausio 13 irgi stovėjo prie parlamento ir prie televizijos bokšto, tai, tai dėl to ir pasirinko Lietuvos rinktinę, tas pas, kai irgi čia, na, techninis direktorius, jau čia Bayerną siūlė, ten į visą jo. Sistemą ateiti į Bayerną, ne, pasirinkti Lietuvos rinktinę. Nu, tai arba, gerai, šitas temos toliau neteskim, nes tas pats irgi ir dėl jaunimo rinktinių, tai irgi dauguma lietuviai, Tomas Ražanauskas su 21, oficialiai patvirtintas treneriu, tai tikrai vienas garsiausių Lietuvos futbolininkų, irgi ir man atrodo, kad, na, koks suburtas, nežinau, kaip ten siniečiai, kai kurie įsipaišys, bet tas pats Velička U17 ir U16 trenerių bus. Tai tas geras kolektyvas lietuvių, man atrodo, na, Ražanauskas su Jankausku iš visie yra seniai draugaujant, tai, kad ten ir Panerį kartu buvę, ir fotovienta, tai jie ten, na, tikrai ten, tai bus toks kumštis, kad dirbs vat kartu ir visą laik bus kartu ir kurs tas strategijas ir padės tam Reinoldui Briu, kad, na, įsivažiuoti tą Lietuvos futbolą, kad, na, darytų kažkokius darbus, kad mes pagaliau pradėtumėm kiltai, a, tikrai, aišku, yra tas niuansas, kad vėl neiškumas dėl to trukmės kontrakto. Tai yra kontraktas taip, taip. Dabar iki tol, kad bus kitų metų kovo mėnesį tas išlikimo rungtynės, ar neaišku, kaip jos bus, nebus su, dar su Baltarusija. Tai vat, neaišku, kaip tenai sklostysis ta situacija tiek dėl karo Ukrainoje ir taip toliau. Tai vat, na, vėlgi, na, suprantam visi, kad nebus rezultatus, gali būti atleidžiamas bet kada, kad ir po dviejų rungtynių pralaimės 07, 08 ir gali, na, neapsikešti ir visuomenė, ir federacija nenorės kritikos vėl į savo sulaukti, viso gali būti, bet, na, to testinumo norėtųsi, kad, nes tada prisiminkim irgi, Jankauskas trijus metus vadovavo, tai ten rezultatų nebuvo kaip ir prieš tai, kaip ir po to tų rezultatų, na, nėra, ir, bet prisiminkim, kokia buvo tų lygos grupė. Taip, tai, Serbija, tai, Rumunija, žaidimas, mintis, to reikia. Tai vat būtent, kad tas testinumas būtų, kad tie futbolininkai žinotų, kad žaistų geriausiai. Ne, tai taš... Nebuvo. 0-1 ar 0-8, ne kaip pavyzdys. Na, šiaip futbolė, tu žaidėjai gali pralošti, pralošti serba. Kada tie kontraktai dabar po metus yra pasirašomi, nieks nepasirašo, ten žaidėjai tai iš vis ten dabar po 10 metų pasirašinėja, bet ir treneriai, na, niekur nepasirašomi, ten nebent tu esi laikinas kažkoks treneris, tai ir tai dažniausiai ten vis tiek kažkoks pusantrų, bent ten metų kontraktas dar kažkas, nes tau duodama bent ten pusę metų, tai treniruotai vis tiek užsitikrinama, kad jeigu tu ten gerai patreniruosi, kad dar tu būsi tenais, tai man irgi tie tokie trumpalaikiai kontraktai šiek tiek jau tokia provincija kartais kvepia ir tokiu aš suprantu, turbūt ten bandymą sutaupyti, nes jeigu atleisim trenerį, tai reikės ten vėl kažkiek tai kompensacijų tartis ir taip toliau, nu, bet kartais reikia turbūt tiesiog parodyti pasitikėjimą, nes man atrodo žmogui irgi visai kitaip dirbti, kai tu žinai, kad tu turi dviem metam ten ar bent ar trim metam kontraktai prieki, negu kad tu ten metus turi ir ypač futbolė, na, rinktinių futbolė, kas yra metai, tu čia turi kelias rungtynės per tuos metus ir čia labai sunku kažką įrodyti. Kelias stovyklas ir vos kelias rimtas treniruotes, kur tu gali kažką bandyti, kažką daryti ir tai toliau matot. Na, pas mus taip jau yra dėja, susklosė du lietuviai, trys partijos, tai pas mus irgi, žinot, ten yra ir tokia trenerių taryba, tai kiek girdi iš jų tenais, na, pašnekesių, tai, žinot, yra pas mus du tokie legendiniai treneriai, tai vienas tikrai adekvačiai vertina situaciją ir tikrai jis, na, pastaruosius keletą metų, na, išskyrus pasakymus Pankratyvui, kad užsidėktų tą kostiumą, kad tavęs nekritikuotų, tai po to tikrai adekvačiai vertina ir, na, realiai vertina situaciją, na, kitas, kuris, nu, per visą karjerą ten bronzą laimėjęs ir tada tuo ir gyvena dar, jau, nežinau, ketvirtą dešimtmetį, visi jam blogi, atrodo, kad nori, kad laukia, kad jam pasiūlytų galbūt Lietuvos rinktinę treniruot. Tai vat, irgi stumdo, vis tiek spaudimas daromas, taip pat tos pačios federacijos vadovai, taip pat treneriam, ką pasirink, kaip pasirink, kokios trukmės kontraktų, žinot, čia. Tai vat,
sakau, tas maišo, kad mes lietuvi jau esam tokioj duobėje, kad, nu, nežinau, jau mušam ten dugną ir visą laiką sakom, kur nesusitelkiam. Bet niekad mes nesuremsim pečius į petį, kad vat, pasiekt vieną tikslą, kad baikim tas visas konfrontacijas, dirbkim kartu, žiekim, auginkim tuos futbolininkus, rinktiniai duodam viską, kad žaistų, kad turėtų geriausias sąlygas, kad tie agentai nelystų į akis ir taip toliau. Ne, mes to nesugebam padaryti, nes vat, visokių yra tiek užkulisių, kad dieve. O dar sužinotum visus, tai čia nukristum nuo tos kėdės ir laida baigtųsi. Top sport, kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybos. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Keliaukim į lygos reikalus, nemažai jų aptarėm ir praėjusioje laidoje, bet aišku vėl yra ir naujienų, ir naujų žaidėjų, papildančių komandas ir taip pat senų žaidėjų liekančių savo komandose, tai aišku keliaukim iš pat pradžių prie Vilniaus Žalgirio reikalų, čia karščiausios turbūt naujienos yra dvi, viena tai, kad Mario Paveličius lieka komandoje, žaidėjas, kuris praėjusį sezoną na, tikrai buvo svarbus žaidėjas, žaidė daug, žaidė ne visai galbūt savo pozicijoje, bet ta pozicija taip sezono pradžioje dar atrodė, kad čia vis Žalgiris ieškos to dar vieno vidurio gynėjo, bet paskui taip ir liko jisai tuo vidurio gynėjo iki pat sezono pabaigos ir dabar matant ypatingai tas skiles ar neatsivėrusias, tai kad Liubisavlevičius nėra, kad į tą poziciją dar tikrai ieškos, tai turbūt, kad čia yra toks nemažas netgi, sakyčiau, Žalgirio laimėjimas, nes galų gale Paveličius yra dar ir labai universalus žaidėjas, tai tu jo gali, dar ir atradęs ten kažkokius tai naujokus, gali pakamšyti ir skiles tam tikrose pozicijose. Taip, prašto gynėjo pozicijoje. Taip, tai iš tikrųjų vėlgi yra žinomos klubui. Žaidėjas, ką praeitą laidoje akcentavau, kad vėlgi tas ryšys yra labai svarbus. Nes tu gali brangesnį su CV geresnių žaidėją pasikviesti, bet kol jis pripranta, ar tu pripranti prie jo, kol adaptuojasi, tu prarandi laiką, tu prarandi tada ir taškus, tu prarandi galimybės kažkur kovoti. Čia viską žinai apie žaidėją, žinai, ko jis nori, kaip jis gali žaisti, treneris. Klubas žino apie žaidėją, žaidėjas žino apie klubą. Taip, ir viskas yra tikrai paprasčiau. Taip, kad tikėkime, kad tikrai bus tas toks postymis ir pačiam žaidėjui, kad na, ten tą savo kartelę žaidimo kelti į viršų, atitinkamai bendra komandos lygis kyla. Nu, Francis Čeremė nelieka komandoje, jau kažkiek buvo aišku, kad bandys jisai įsitvirtinti užsienyje, bet na, taip sakyčiau, Žalgiryje jo tas laikotarpis buvo įvairus, buvo labai tokių ir banguotas. Taip, labai, būdavo kartais iškyla ir atrodo, kad jau ten mėnesį žaidžia taip gerai, kad na, atrodo, kad va, dar truputį pakils į priekį ir jau atrodo, kad bus jau visiškų vos ne Žalgirio lyderių, bet būdavo, kai ir tapdavo visiškai nematomu ir vėl prarasdavo ir vietą startinėje sudėtyje, tai toks na, sunkiai vertinti žaidėją, taip, aišku, buvo ir tikrai gerų laikotarpių, kur davė daug Žalgiriui, bet nėra galbūt tas praradimas, kad sakytum, na, labai jau dėl jo taip išgyventum, ar ne, šitoje vietoje. Bet jis ir šiame sezone buvo daugiausia rungtynių sužaidęs, net 53 rungtynės sužaidęs žaidėjas ir tarsi, kaip ir minėjai, kažkur pastebimas, kažkur ne. Ir taip, kad, na, uždavė klausimą dar kažkada ir man, paklausė, kas daugiausia, sako, bandyk spėt. Tai net nepagalvojau, nes kodėl, nes, na, tu Gorapsovą matai ir dažnai taip, matai kinuose tarsi rungtynėse, bet čia jame buvo sužaidęs daugiausiai. Kai neaišku, tas rungtynės iš to visų. O bet kiek pokeitimo pasirodė? Taip, bet jis buvo aikštėje, jis žaidė. Bet pasi, tu nepalieki to ryškaus labai pėdsako. Tai buvo rungtynių, ten pelnė įvarčius, buvo pastebimas, bet tam bendrame kontekste, na, kažkur buvo tam tikram šešėlį. Taip, Hegelmaną, kaip ir minėjom, paliko Vilius Armanavičius. Čia faktas, kad Hegelmanui bus netektis ir vėlgi žinome, kad lietuviai turi žaisti trys aikštėje, ar ne, tai... Kur Hegelmanas būdo aš tų, kur, na, taip... Sunkiai surinkdavo. Ne visada lengvai surinkdavo taip. Į startinį 11-ką tos trys lietuvius. Tai būtent, tai vat šita problema, aišku, bus. Dabar, aišku, prisiviliojo Tomą Švetkauską vartininko poziciją, kas yra, ar ne, svarbu, tai... Žinant, kad dažnai lietuviai vartininkai turi tą pranašumą prieš užsieniečius, ypač kai sunkiau surinkti sudėtyje, tai daug šansų, kad tas vartininkas ir bus pagrindinis. Sūduvos reikalų šiek tiek irgi aptarkime, šiek tiek jau daugiau žinių, viena žinia, aišku, kad nebus Marius Stankevičiaus šioje komandoje vyriausiųjų trenerių, bet yra žaidėjų, kurie pasirašo jau kontraktus, tai Živanovičius, Protasovas lieka, tokios pozityvesnės naujienos, taip pat Maksimas Piragovas ir Oleksijus Zbūnas lieka.
ateina iš kitos A lygos komandos, tai yra iš Telšių Džiugo ir taip pat Latvijos Aivaras Emsis žais komandoje, kuris irgi pažįstamas Lietuvos futbolo gerbėjams, yra prieš tai žaidęs anksčiau šiek tiek Džiugė. Na, tai, sakykim taip, po truputį bent jau atsiranda tų pavardžių, tokių, kurios jau kažkur girdėtos ir matytos vyrų futbole, nes, na, prieš tai, tai ta sudėtis, kai pasižiūrėdavai, tai atrodydavo tokia, kur tikrai B labiau komanda, o na, teko, ne pagrindinė. Teko bendrauti su Sūduvos vadovu Vidmantu Murausku, tai sako, na, dabar viešoj erdvėj parodė tuos jau gyvybės ženklus Sūduva, nes visą laik skelbdavo tik su kuo atsisveikina, kam padėkoja už darbą. Tai, na, sako, darbas vyks ir jis pabrėžė, kad, na, jau, sako, 14 žmonių iš viso turi kontraktus su Sūduva. Tai, na, bet įdomu taip, žmonių bet žaidėjų, nes... Kaip sakydavo trenės, sako, kiek atsivežiai, sako, kiek žmonių atsivežiai, sako, žmonių, tai sako, 22, bet futbolistų, tai kokie 2. Yra šita frazė legendinė, kaip sako, atspindi kartais tikrovę. Tai paklausiu Murausko, kokia situacija yra dėl klubo pardavimo, nes tos kalbos jau netyla jau kelinti metai ir dabar šiais metais jos buvo itin suaktyvėjusios. Tai sako, kodėl jūs, sako, niekad neklausėt, o ką norima parduot, sako, visi tik savo parduot. Tai kalbaina apie pardavimą, nes Murauskui priklauso pusė viso to sporto komplekso. Tai yra sporto kompleksas, žinom, kad na, geriausias Lietuvoje, tikrai per tiek metų išvystytas, tai yra stadionas, tai yra maniežas, tai yra treniruočių aikštės šalia stadiono. Tai man atrodo, kad labai buvo puikus bendradarbiavimas, skirtingai negu kaimyninėje sostinėje, tai yra su Valkijos sostinėje sugeba tą bendradarbiavimą padaryti su savivaldybe ir 50% kita dalis priklauso savivaldybei ir būtent tas bendradarbiavimas, na, nežinau, tokiam miestui, kuris yra 7-as ir Lietuvoje davė fantastinius rezultatus, 3 čempionų titulai iš eilės, Europos turnyrai tikrai daug nueita ir tikrai fantastinė ta istorija su Duvos, kuri, nu, prisiminkim, ne per seniausia tik tai išėjus į tą A lygą, nėra iš tų senbuvių, kaip kai kurie kiti klubai, kurie žaidė ir numirė ir taip toliau. Tai sako, eina kalba ir apie tą pardavimą. Tik sako, na, jisai, sako, žiniasklaidoje kartais ta eskaluojama, sako, ta tema, sako, na, neprideda, sako, to pliusų ar taip toliau, ar savo kartais net sutrukdo kažką toliau vystyti derybas. Na, bet čia, žinai, pats, kad visi nemėgsta tų, bet žinot, žiniasklaidos darbas tą daryti ir tai, kaip ir aš tik kalbu, politikai aš tik irgi nemėgsta. Iš klubo pozicijos, kas buvo pasakyta, nes, sako, buvo, kur įvardinti vieni potencialių pirkėjų, tai, sako, buvo vienas susitikimas, kaip prie kavos, sako, praėjusiais metais, tai, sako, kol kas vyksta viskas toliau, kaip ir sako, bet niekada, Murauskas pasakė, taip, niekada negali žinoti ir niekada nesakyk niekada, sako, gal šiandien po pietų kažkas paaiškės naujo, gal šią savaitę, gal prie sezoną, o gal, sako, iki visus metus, sako, būsų vadovų, kaip dabar esu, tai, sako, dirbam, darom, tai, sako, ką, nu, sako, reikia stiprinti, sako, dar 4-5 pozicijas būtinai, sako, turim pasipildyti žaidėjų, paklausęs apie biudžetą, sako, nu, neatsakė, sako, tikrai dar formuojamas biudžetas, sako, čia nesinori burti iš kavos tiršių, sako, čia tą biudžetą, sako, bet maždaug pagal numatomą biudžetą formuojama komandos sudėtis, dėl trenerių irgi, jisai pasakė taip, kad sako, na, netmetam galimybės ir savo tikrai, kad gal duosim pasireikšti ir savo tiem treneriam, kurie dabar su komanda dirba, nes treniruotės vyksta, jau žaidžia ir draugiškas rungtynės, tai dabar su komanda treneriai dirba Dovydas Lastauskas ir Vaidas Slavickas, kuris žinom, kad, na, jau realiai legendinis Sūduvos futbolininkas baigė karjerą, tai tikrai sako, Oks, na, kodėlgi ne, jauni treneriai, būdų, na, tikrai suduvojau ne pirmi tik metai. Tik klausimas, ar licencijas turi, nes, man atrodo, Slavickas tik C turi, tai dar tik pradėjo laikytis jisai tas licencijas, tai vat klausimai, tai sako, bet sako, gali būti visko, sako, norinčių treniruoti Sūduvą yra, ta, sako, tai buvo darybos, sako, ir jūs, sako, patys minėjot su kuo, tai, sako, buvo ir su lietuviais, bet, sako, na, tikrai, nesako, nepabrėžiau, kad, na, taip, kad nesutarė dėl kontrakto, dėl finansų, sako, ne, sako, yra ir kiti dalykai, tai, sako, visa visuma yra, ja, tai faktas, ne dėl finansų, bet, sako, dėl visų. Jis sako, nu, sako, yra ten tų pretendentų ir taip toliau, bet sako, nu, tokia situacija, kad, na, man atrodo, kad po truputį Sūduva įsibėgėja, nes, na, jau galbūt ir mato, kad nepavyks parduoti arba nepavyks iki sezono parduoti ar perleis, ar kaip ten susiklostys ta situacija, tai, kad, na, reikia toliau, tai sako, Murauskas pasakė, dabar mūsų tikslas yra startuoti A lygoje, gauti licenciją ir startuoti, na, jis, o kaip toliau klostysis, tai sutarėm, kad dar prieš sezoną vėl galbūt darysim, kaip ir praėjusiais metais, tokia apklausa klubų, kokie tikslai, koks biudžetas ir taip toliau, tai sakė, atsakysiu visus klausimus, tikrai jisai labai maloniai bendraujo su žiniasklaida, viskas ten gerai, tai vat, man atrodo toks jausmas, kad įsibėgėja, tuo tarpu teko bendrauti su kito klubo atstovais, tai su Šiauliais, tai jie jau baigė komplektaciją komandos, sakė, viskas, tai yra paskutiniai kontraktai pasirašyti, tai paskutinis buvo perėjimas būtent iš Sūduvos, tai Jevgenijus Jefremovas į Šiaulius perėjo, tai žinom, kad Sigitas Solbergis iš Švedijos antros lygos grįžo.
Mantas Kuklys ir Egidijus Vaitkūnas, ko gero garsiausi transferiai Lietuvoje, ilgamečiai Lietuvos rinktinės futbolininkai. Urbys iš tos pačios Sūduvos perėjo, tai va tokie naujokai. Nemažą dalį, labai nemažą dalį Šiauliai išlaikė, aišku, Olgis Jankauskas baigė karjerą, Gustas Zabitas į Dainavą grįžo, bet va, nemaža dalis ir sako viskas, jau Šiauliai baigė komplektaciją. O kalbant apie tą pačią Dainavą, irgi teko bendrauti su vadovais, tai na, jeigu Lietuvoje du žmonės, du lietuviai ir trys partijos, tai Lietuvoje du lietuviai, tai 16 partijų tenais ir kas ten daros ir ten, na niekaip tas valdybė, aš nežinau, ten savivaldybės vadovui, kaip užkrito tas šalmas atvirkščiai uždėtas per tą padangų gaisrą, taip ir nenukrenta ir ten sumažino. Savivaldybės biudžetas auga, čia iš kitų šaltinių irgi surinkau informaciją, savivaldybės biudžetas auga, sportui skiriamus pinigus sumažina daugiau negu dvigubai, būdavo virš 400 tūkstančių eurų skiriama, dabar bus skiriami 200 tūkstančių. Alytaus komandos kaip ir nėra krepšinio, nes yra Alytaus, Vilniaus ir Londono. Niekada ir nebuvo tai, to krepšinio Alytuje, tai, jūs nesvaip. Tai turėtų kaip tik futbolui daugiau duoti pinigų. Tai va, tai būtent įsivaizduok, tuos pinigus, kurių buvo skiriami krepšinio, nes pasimdavo ten, aš nesimdavo, bet ten procentais vertinant, tai ten dabar bijau sumeluoti, bet ten na, didžiulė suma, kur pasimdavo krepšinis, o jau jūs ten trupinius pasidalinkit. Tai dabar ta suma ne tai, kad paskirstyt kitiem klubam, nes realiai būdavo finansuojamos keturios sporto šakos. Tai yra vyrų krepšinis, vyrų futbolas, moterų tinklinis ir vyrų rankinis. Taip. Tai dabar ta suma visas sumažina. Viena iš čempionato favoričių, rankinio čempionato favoričių Alytaus Varsa dėl būtent sumažinto finansavimo atsisako nežaisti Baltijos rankinio lygoje. Dainava išeina į A lygą ir vėl toliau viskas stringa, vėl neaišku, ten kiek gaus ar ten kiek. Ir sako Alytaus Dainavos, sako vadovai, ir savo situacija paprasta. Sako, jeigu savivaldybė mum normaliai neskiria pinigų normalaus finansavimo, sako, mes svarstysim ar mum eiti į A lygą. Nesako, nenorim prisiminti už praeito sezono, kai Dainava atėjo į A lygą ir sako, liko skolų kupra, kur ten viršė ar 100 ar 200 tūkstančių. Nes reikia įvykdyti A lygos reikalavimus, tai yra minimalus biudžetas yra 300 tūkstančių eurų. Tai va, Dainavos situacija vėl tokia, kad jie dirba, komplektuojasi, kviečiasi naujokus, bet situacija labai labai tokia, na ir ten, sakau, ten tų peripetijų, jei visą žinotumėm, tai sakau, čia tikrai nuo kėdžių vėl dar kartą kristumėm, dar kartą lada baigtusi, nes, hei, sako, ten žemaičiai užsispyrė. Bet jau neduok dieve dzuką, kada užjudinsi ir dar jeigu su jo šeimos narys, tai ten aisina visam gyvenimui kaposis. Nu tai va ten taip ir likę. Nesakau, ten du lytiškai 17 partijų ir ten kaposi, jei tas vadovauja Dainavai, tai tas neskirs, jei tas anas. Tai ten, nežinau, sakau, kalbam apie tą patį Alytų, nu viską turi ir matom, kiek ir trenerių, ir futbolininkų, ir bazė yra, ir fanai yra, viskas yra, tik va to nėra to sutarimo, nėra tas darbo principatį, kad būtų tas klubas tikrai ten, kuris turėtų būti, va taip tarp A lygos vidutiniokų. Ar išgelbės tos Ido Hamuličiaus perėjimai? Aš manau, kad šį sezoną ten, ką žinai, ar sulauksim, nežinom, tie atsiskaitimai. Ten greičiausiai, kad ir dalim tenais tai, viskas. Tai, va, Lenkai ten parduos, tai Lenkai ten dėliosis kaip, nežinau, ten aišku, tų peripetijų, ten tuos įstatyminės bazės. Ne, bet nu, nemanau, faktas, kad tie pinigai labai greit taip, pasieks Alytų. Taip, toks postumės. Ir, tai tikrai, kad neišgelbės Alytaus šį sezoną tie pinigai už Hamuličių. Na taip, ir Kauno Žalgiris Riteriai pasirašė naujokus. Kauno Žalgiryje penktas naujokas, juo tapo 30-metis puolėjas Florianas Deividas iš Prancūzijos, žaidęs ir Gvadalupės beras rinktinėje, ten Riteriai pasirašė sutartį irgi su žaidėju 26 metų gynėju, kuris žaidęs Venezuelos rinktinėje kažkiek ten rungtynių, Francisco Lemantyje, na, aišku, apie žaidėjus tokius daugiau spręsime jau prasidėjus, ar ne, sezonai, nes dažnai mes matome tos CV, vieni žaidėjai atvyksta, vieni atrodo su labai skambiais CV ir nepateisina savo lūkesčių ir nieko neįsiskiria lygoje, kiti matome, kad kaip tik atvyksta lyg ir neturėdami labai kažkokių didelių vardų, bet sugeba pasižymėti ir atrodyti lygoje tikrai labai konkurencingai ir kelti kaip tik savo vertę, tai čia dar kol kas labai labai sunku vertinti, bet lygos tas jau judesys vyksta, vasaris prasideda ir faktas, kad tas sezonas jau visiškai neužilgo už mėnesio prasidės, tai komandos jau pildysis vis labiau, bet kalbant apie tą pačią Sūduvą, ką minėjom, nu, tai kaip ir sakėjai, tikslas pradėti sezoną, ar ne, vos ne, na, tai akivaizdu, kad turbūt ir matant, kad pradėti, tai pradės, bet matant sudėtį, matant, kokie žaidėjai papildo, kovoti dėl ketverto, turbūt, čia kad... Čia Murausis taktiškai žaidė. Labai sudėtinga. Nu, pažiūrėsim. Gruodis, sausis, totalus taupimo režimas, ramiai, dabar surenka, du mėnesiukai. Čia vėliau nebus. Tai gerai, ten, kol įsivažiuosi, galbūt ten vieno kito savaitgalio rungtynės gali būti sunkesnis, o po to, jeigu apsilipdys dar, kaip ir kalbėjo Tautytas, kokie 4-5 žaidėjai, jeigu startinės sudėtėsi, pamatysime vėl tą sudo konkurencingą, rimtą komandą solidžią ir šeštą vietą vėl. Žinai, kai Murausis.
Bet netoli buvo to ketvirtuko. Tai Murausko, kai klausiu, kokie tikslai keliami komandai? Tai žinai, jau čia iki Sūduvos jau visi tos medalius atsidalino, jau nėra vietos. Nu tai bet pernai taip kalbėjo, tai visi ir atsidalino. Tai visi ir atsidalino tos medalius ir Europos vietas. Pereikim į transferus kitose rinkose, kur aišku pinigai vaikšto gerokai didesni ir tie transferiai yra... No, beprotiški kartais. Aš tik galvoju, kada mes Lietuvoje skelbsim, kad klubas klubui kažkiek sumokėjo. Aš ko gero, na, kad būna to, na, aišku, ten kažkokių sumų sumelių. Atsimenu Mindaugas Panka, kai FC Vilniaus perėjo į Vėtrą, tai buvo ten suma apie 100 tūkstančių litų įvardinama tokia suma, jau ten skambėjo, bet kiek ten buvo žinoma, kiek nežinau, kad ten apie 50 tūkstančių liktai sumokėjo litų Vilniui ir Vilniaus savininkui tuometiniam, o ten po to dar Vėtros savininkai padarė stovyklą Turkijoje liktais Vilniui, nu, kaip ir dalis to perėjimo sumos, tai va tokia, yra tokių perėjimų, bet kad jau pradėtumėm kalbėti su konkrečiom sumom, tai man atrodo, nežinau, dar. Nu, anksčiau, dar ten, 5-5 anksčiau, 5 žinai, metus turėsim išgyventi. Senais laikais, žinai, būdavo ten už... ten kelias avis ar bulvių maišus, ten būdavo yra ir bet Latvijoje yra, bet Latvijoje tokio yra tų transferų vidinių perėjimų yra. Taip, tai Latvijoje yra. Ir ten 200 FC Ryga ten moka tokius kartais pinigus, bet žinai, klausimas, ar labai norėtumėm, kad pas mus būtų rusiško kapitalo klubai. Buvo Romanovas pas mus. Nu, tai va, tai kartais, žinai, kartais atrodo, kad tie keli metai būna, kad jie lyg ir išpučia visus reikalus, bet paskui dažnai palieka tokį bardaką po savęs, kad baisiai susižiūrėti, kad paskui tų klubų iš vis nebelieka. Tai čia toks ir yra klaustukas, bet dabar grįžtant jau prie užsienio reikalų, tai na, Premier lyga sumušė vėl ten visus įmanomus rekordus ir šį sausio langą išleido daugiau nei 900 milijonų eurų. Paskutinį kartą rekordas buvo pasiektas 2018 metais, tuomet buvo išleista netoli 500 milijonų eurų, bet na, tai tas rekordas dabar viršinamas buvo beveik dvigubai, 90% paaugo tas kapšas ir kalbant apie Premier lygą, tai Premier lyga suskaičiavus vasaros praėjusio sezono, na taip sakykime, tai skaičiuojant šio sezono tie tuos vadinamosius transferus, ar ne, tai praėjusi vasara ir ši žiema, tai ta visa suma, tas visas kapšas jau viršyje 3 milijardų eurų sumą, tai tikrai kažkokie nenormalų skaičiai ir dar specialiai pasiskaičiavau, ką kitos lygos išleido, tai tarkim, italai šią žiemą išleido 17 milijonų, visa lyga, ispanai išleido 30 milijonų, Bundė išleido 56 ir prancūzai šį kartą jau tokie buvo stipriausi iš visų kitų, išleido 112 milijonų. Na tai visus sudėjus gauname apie 200 milijonų, o vieni anglai išleido daugiau nei 900, tai čia kaip ir kalbėjom, kad Superlyga jau akivaizdžiai įkurta už Lamanšo ir panašu, kad na, labai labai bus sunku transferų rinkoje su jais kažkaip tai ten kovoti. Tai net ir 10, kas daugiausiai išleido, šitai patenka vienintelis Marcelis ten iššokęs 30 milijonų įsigijimų, o daugiau tai ten viskas, tu Italijos minisumas, tai ten didžiausia suma, kas išleido, tai Specija 7 milijonų, Dinezija antroje vietoje 6 milijonų. Tai kokios važdo ten... Tai Specija Latvijai pirko už 1 milijonų 800 ar ten 2 milijonus beveik eurų, tai ir čia buvo ten ketvirtas ar penktas transferas, kalbant apie Italiją. Šitas Bormutas, čia nenuvertinkim, jei lietuvių nupirtų už 2 milijonus, tai čia visą laidą skirtų. Ne, taip, bet, nu jo, o Bormutas Zabarnai nupirko už 24 milijonus 20 metai ukrainietį, tai... Tai čia sakau, dabar, na, man jau šiek tiek toks, na, įsigimsta ta visa rinka, nes, na, matom, na, aišku, ten dabar tiek, imam grandus, jau nekalbam apie lygas, kitas top lygas, bet kalbam apie grandus, ane, tai Bayernas tik tai skolinasi, realiai, kur, na, vienas iš turtingiausių klubų. Su išpirka, aišku, taip, nemaža tai išpirka, ten 65-70 milijonų. Barsa dabar kalba ne apie tai, kad kažką įsigyto, kalba apie tai, kaip naujus kontraktus esamų žaidėjų užregistruoti ir nepažeis kažko, na, realas. Ir kažką nemokamai pasiimt vasarą, kas ką kontraktas baigsis. Realas, realiai, na,
žiemą niekada netriukšmaudavo, per daug dažniau vasarą nustebindavo. Tai matom, šitų superklubų italus jau kalbėjom, kad ten Specija su Udinese pirmauja. Tai, na, ten, tai kur tie superklubai tai bus PSG, ten irgi tik tai bando kažką tenai sužegistruoti, pasiskolinti ir tai, taip toliau. Ir tai nepaėjo ir tai, ir tai nespėjo Ziešo užregistruoti kontrakto, nespėjo su laiku. Tai matom, na, situacija tikrai tokia, kad na, viskas kaupiasi į tą Angliją ir nesimato jokių prošvaišių kitom šalim, nes Anglijoje tie pinigai tik tai kyla ir kyla tokia progresija, kad šauna į viršų bet, ir ne procentais, o kartais jau skaičiuoja kiek. Tačiau nesimato kokybės tame, kad čia kartais viskas auga, tačiau nereiškia, kad Anglai ateina ir kiekvienais metais šluoja, na, kaip pavyzdys visus turnyrus, Čempionų lyga, Europos lyga, ten turėtų tarsi tai būtų, ne, tu susipirki, bet tai vat klausimas, kaip tą pinigą vertin? Tai kas va, būtent, klausimas, ar tai kaip popierius, kaip moneta, ar tai yra tikrai tas vertingas pinigas įsigyjant žaidėjus, nes logikos tikrai nėra. 105 milijonai, 50, 60 milijonų, 205 milijonai. Na, toks jausmas, žinai, kai išsitrauki iš piniginės, lieka ten tų centų kažkur suvokti. Na, nu, taip. Toks atrodo... jausmas, kad, žinai, kažkur Egipte va, ten apsipirkinėjai ir tau kokią kainą pasako, tai tu nesiderėdamas ir moki, žinai. Tai... Ai, buvai, nes nežinai. Prirašyk dar ten nuliu, žinai, čia milijonai. Kažkaip sunku nesuvokti tą žaidėjo vertę. Ta vidinė konkurencija, jinai irgi priverčia, nes dabar matom, kur Liverpoolis yra, kurioje vietoje. Kurioje vietoje Chelsea buvo top 4, top 6 klubai, dabar kiek tas... kur prie top kokį skaičių rašyt. Ir ne tik priverčia šituos klubus leisti nesauningus pinigus, jau nesauningus, pripažinkim pinigus, bet ir patenka dabar į dešimtuką. Southamptonas antroje vietoje 63 milijonai, Arsenalas, kuris pirmauja savo ramiai ten 60. Southamptonas paskutinis šiuo metu yra, taip, bando išlygti. Bournemouth'as 56, Newcastle'as 50, dar patenka į dešimtuką Liverpool'is, Leeds'as, Wolverhampton'as, Leicester'is. Tai matom, kad ir dėl išlikimo kovojantys klubai turi priversti leisti 10 milijonų, kad tu išlaikytų. Tikrai yra na, įsigimstanti, kad viskas sukasina tik tai Anglijoje, nes nežinau, ką, tai ką reikės kitiem daryti dabar, paimkime, ne, skambiausi ir didžiausi transferiai, pakalbėsim, na, Chelsea išleido ten, nesąjungai, Chelsea išleido 330 milijonų. Svar čia dar. Bet vasarą dar jie išleido 280 milijonų. Tai matom, kad jie sugeba per realiai pusmetį, daugiau nei 600 milijonų. Per 600 milijonų. Vienas klubas. Vienas klubas. Tai prisiminkim, kai Abramovičius atėjo, tai ten Drogba, ten 40 milijonų ir ten didžiausios tokios sumos buvo 40 milijonų. Tai dabar yra Enzo Fernandesas, taip sužibėjo pasaulio čempionate, taip, ten buvo viena ryškiausių žodžių, gavo geriausio jauno apdovanojimo, bet dabar jis pakyla į penktą vietą ar šeštą vietą, to jau pasitikslinsiu, kad šeštą vietą pagal brangiausias per visą istoriją. Taip. Anglijos iš vis brangiausias gaunasi, numušė ir Grilišą. Ir štai, dabar tai jis aplenkė dabar tokius žaidėjus. Brangiau kainavo už jį per visą istoriją. Neymaras, Bapė, Osmanas Dembelė, Coutinho ir Žao Felixas. Nustumė Griezmaną, Cristiano Ronaldo, Edena Hazarą, iš dešimtuką Lukaku jis stumė, o dabar ten tie brangiausi, kur kažkada sakėm Pogba, kur ten nesauningas perėjimas buvo, ne, jau iškrito, jie ten seniausiai buvo brangiausi, buvo Garetas Beilas, jau jie išlenda, kur jau tuo metu sakėm nesauningi, pinigai mokami. Tai įsivaizduokit, dabar Enzo Fernandesas 22 metų, nors, na, tampa šeštu brangiausiu pasaulyje. Bet, bet tai aš, būtent, kodėl tai ne 100 milijonų tautų, tai 105, už tai, kad pirmas. Pirmas bus Anglijos toks na, pirmoji vietoje, ne, pagal tas transferą. Tai ne, matai, ten 120 buvo įrašyta transferų suma. Ten jau buvo Benfica ir Benfica stovėjo iki galo. Ten Benfica arba šaunuolėje, dar apie Benfica pakalbėsim. Ne, tai jeigu mato, kad maišą neturi tai kudėti pinigų, tai šaunuolėje. Tai, taip, bet esmė yra apskritai, nu, kad čia jie prieš pusmetį nusipirko Enzo Fernandesą prieš pusmetį tai, už 10 kartų mažesnę sumą, ten 12 ar 14 milijonų, ten 10 milijonų kažkai su. Nu tai ten sakau, ten tas vyruoja irgi ten pasirašė, žinai, ten būsimi, bet esmė, nu 10 kartų pigiau sumokėjo ir per 6 metų žaidėjas. Per šešis metus žaidėjas 10 kartų paauga, nu tikrai neįmanoma, kad taip augtų. Taip, geras žaidėjas, viskas tvarkoja ir čempionų lygoje. Nu, bet čia yra visiškai tokie pinigai, kur... A, bet Benfica, Porto, Sportingas iš to gyvena. Ten realiai Portugalijos lyga yra iš tų pirmaujančių pačiam top, kurie pagal pardavimus. Taip, tai Benfica tapo pirmuoju istorijoje klubu pardavusiu
ne vieną, o bent jau du žaidėjus už daugiau nei 100 milijonų eurų. Tai va, Joao Felixas buvo pirmasis, kurį beje tas pats Chelsea išsinomavo, tai vėl už nuomą sumokės vien tik tai daugiau nei 10 milijonų tai eurų, tai nu, pusės metų nuoma, tai va, visa Italijos rinka apsipirko už 17 milijonų žaidėjų, o čia Chelsea už 6 mėnesiam išsinomavo žaidėjų už ten šiek tiek daugiau nei 10, tai nu, 60% sudaro. Tai tikrai kosmosas, žiūrint į tuos Chelsea pirkinius, jau kalbėjom apie Mudriką, irgi 100 milijonų eurų. Benoit Badiešilis ten kainavo virš 40, Malo Gusto, man atrodo, toks žaidėjas, kur paklaustum 10 žmonių, 9 net nelabai pasakytų, kas per futbolininkas. Stadione paklaustum, susirinkusiu į futbolą. Tai būtent, arba tas pats Noni Madueke, irgi jaunas, talentingas žaidėjas, bet nu irgi vėl ten vos ne 40-35 milijonai eurų. Nu, kosmosas tai tokie realiai, pinigai mokami. Iš žiemos transferių brangiausių, tai iš top 10 5 Chelsea priklauso. 5 priklauso Chelsea. Ir vat, na, kai vardinį pavardęs, tai anksčiau, na, tu žinodavai, kas jis toks, ir žinodavai, na, apie jį viską atrodo taip, tas futbolininkas. Dabar mokamus tokius, tai į penketuką pateko tik Anthony Gordonas iš Evertono į Newcastle už 45 milijonus ir Cody Gakpo iš PSV Liverpool'į už 42, tai ar gal sumažino tą suma perėmė, tai Vandeikas, kuris, na, ten sakė, dirbo labai su Gakpo, su tautiečiu, kad sako, prisiliuoti. Bet ten bonusų dar yra nemažai ten visokių. Apsisuka. Aišku, na, tuos dešimtukus nepatenka tokie, kad na, nuomos pagrindais. Tas pas Joao Cancelo perėjo iš Manchester City į Bayerną pusmečiui nuomos pagrindais, bet po to, na, išpirkt už 70 milijonų. Jis yra tas pas Joao Felixas į Chelsea perėjo, tai realiai, kur dar nepatenka į dešimtuką, kur dar realiai 50 milijonų reiks sumokėti po sezono. Na, nebent jau ten kažkas įvyks ir nutrūksas sandoris. Ir beje, įdomus faktas, kad būtų į dešimtuką realiai patekęs, nes 10 vietoj dabar yra už 25 milijonus į specijoje arsenalą perėjęs Jakubas Kvioras, lenkas, kuris užaugintas Anderlechto akademijoje. Tai vat, mes turėjom Anderlechtą, bet kažkaip dar nebeturinam nieko į arsenalą. Tai, vat, tai būtų į dešimtuką patekęs irgi su Lietuva susijęs, Teremas Mofi, kuris sausio paskutinę dieną pasirašė kontraktą su Nica, jis irgi nuomos pagrindais perėjo iš Lorano ir su teise po sezono išpirtų už 30 milijonų eurų. Tai dar vykusiuose apdovanojimuose Janas Nevojna, Riterių prezidentas, pasidžiaugė, kaip A lygos prezidentas, pasidžiaugė, kad va, tokie futbolininkai garsiuose sandoriuose dalyvauja, tai Riteriai, manau, kad... A nukris koks euras? Nu, nukris, neaišku, bet manau, kad nukris. Ar turėtų? Nes Riteriai gavosi, kad jis pirmas profesionalus klubas, Teremas Mofi pradėjo Kauno Žalgiryje, bet ten buvo net įvardintas vienas veikėjas Kauno Žalgirio, kuris per kurio ten žioplumą, plaidumą, dar kažką, kad, na, nepavyko taip, kad būtų pirmas profesionalus klubas Kauno Žalgiris padaryti, tai pirmas profesionalus yra Riteriai ir tikrai, na, karjera 23 metus dar. Tikrai. Taip, kad tai taptų ten pastovių ten ketverto, penketo klubų. Apie 20-30, gal net 40 milijonų į visą bazę, treniruočių bazę, nauja pastatyta. Ir stadionas buvo 2016, nes aš atsimenu, dar man tekė lankytis, yra Nicos tam senajam stadione, kuriame dar žaidė ir Edgaras Jankauskas kažkada, tai, na, tai ten tas senas stadionas, tai buvo ta pagrindinė tribuna dar tokia nieko, bet ta iš kitos pusės, na, tai tokia panaši, žinau, kaip Lokomotyvo stadionė mūsų, žinau, labai. Ai, tu laikų irgi, dar Lokomotyvo. Jo, irgi, ne, nu, dabartiniam turiu omenyje, kad tai irgi ten eini taip iš šono, kažkokios metalinės konstrukcijos matosi, tokie eini, girgžda viskas, nu, nieko, ne taip, kaip, žinai, įsivaizduoji, atvažiuosi čia į Nicą į stadioną ir užeisi ir atrodo, oi, čia kaip miestas prabangus, viską, bet toks stadionas jau labai pavargęs buvo, tai šitas naujasis tekė ir naujajam lankytis per Europos čempionatą, tai ten jau buvo, nu, tikrai jau tiesi kaip Nicoj, mes dar su draugais atvažiavom ten tada iš Sanetieno, kur senam stadione vyko, tai tokiam, kur sėdi, ir taip su žmonėm net lietiesi, žinai, kojom, nes jis labai siauras, kad sukišta, o Nicos tai tokiam jau kaip kine atsisėdi, toks jau čia net atlošai padėti rankom, jau toks kaip ponas, žinai, sėdi stadione. Na, Jankauskas nuvažiavęs į Nicą, tai irgi sakė, na, kai atvažiavus iš Porto, žinai, tai
Jis sako, ten buvo, na, tikrai nustebino, bet ne, negera prasme nustebino. O jei dar apie Mofi, tai tikrai na, galėtų būti pavyzdys ir Lietuvos futbolininkams, kad na, na, gali iššaut, gali būti pastebėtas ir Lietuvoje, nes na, tikrai jisai Riteriuose 29 rungtynės 20 įvarčių, kai užžaidė ir po to į Kortiką Belgija išėjo ten per 9 rungtynės 5 įvarčiai ir tada iškart Loranas paima. Loranė per 87 rungtynės 34 įvarčiai ir šį sezoną jis įmušęs jau 12 įvarčių ten toj vietoj. Prancūzijos lygoje. Taip, nusileidžia tik tai Mbappé visokiom Neymaras. Turi turėti išskirtinę kažkokią savybę. Jis ją turi. Nu, greitis galingumui. Jis, jeigu pamenat, kai atvažiavo į Lietuvą, tai kai, na, sakydavom, raitinis be galvos. Taip, taip, toks. Tai yra, tik tai bėgdavo. Taip, bėgdavo, kur pastatai stulpą atsitrenks. Jie ne, ateina laikas, galų gale subręsti pats, gauni taktinių kažkokių, ne, žinių iš vieno klubo, iš kito, iš trečio. Ir būtent va tos savybės, kas pamatė jas, tas sugebėjęs atskleisti. Ir neveltui jo tas toks staigus, vadinkime tikrai, Belgija, Prancūzija, čia jau vos ne Anglija, šokis su Mbappé kartu vos ne mušyvažius, ne, tai lygiai greičiai ne. Tai štai tas savybės pamatė. Ir tie pinigai va, dabar atrodo tikrai kosminė, ne? Tu buvai Riteriuose ten prieš keletą metų, dabar ten už tave 300 milijonų duoda Anglai, gal dar daugiau duoda. Dabartiniais masteliais, tai žiūrėk ir 50 atsieks kitą metą, dar kažkada reikės. Tai va vėlgi, tai va, turi turėti tą išskirtinę savybę. Ne visi ją turi, na, kitas galbūt turės Eriksenas, ne, smegenis galba. O čia yra kitos savybės, kurios yra puikiai išnaudojamos ir jis tikrai ten anksčiau žiūrėdavau tą Prancūzijos lygą specialiai dėl jo. Pasižiūrėt, kaip jis tam kontekste atrodo. Nėra ką be prikurti. Aš čia kalbu jaunimui pavyzdį duodu, kad galim iš Lietuvos pasiektas iš karto. Reikia turėti skirtimus savybės. Tai galima. Mūsų jaunimas irgi turi tokių savybių, kalbant apie fiziką. Ten testavimai yra. Kad ateina į treniruotę laiko? Ne, ne. Turėjomenį visi galingumai, visi sprintai taip turi. Ir mes, tikrai mes nesugimam vėliau jų sudėlioti tos stalčiukus, kur reikia, kad jie išautų. Išautų per rinktinės prizmę, išautų per klubinį futbolą. Nu, to nėra pas mus. Ir tikiuosi kažkada gal artimiausiu metu bus. O čia, prašau, atvažiavo sprinteris, bėgikas, galingas, galų gale užbaigimas koks pas jį buvo, prisiminkime, ir kaip dabar viską realizuoja. Taip, kad reikia su žaliava dirbti, ir jeigu matai, kad tokį turi perliuką, turi išskirtinių savybių, na, ar yra kas atslidės. Taip, taip, reikia ir individualiai, aišku, dirbti, nes paskui, kaip sakai, tas išpildymas, jeigu tu per rungtynės tik tai bandysi ir galvosi, kad tai čia 10 kartų neįmušiau, 11 įmušiau, o treniruotis nieko nedarysi, tai faktas, kad nieko ir neįvyks. Žiūrint dar į tokius įdomesnius perėjimus, tai aišku, Keiloro Navaso perėjimas į Nottingham atrodo įdomus, Nottinghamas ten iš visų, nežinau, kiek toj komandų turės panašiai kaip Chelsea, aišku, perkasi šiek tiek pigiau arba ten nuomojasi, bet už žaidėjų ten toliau važiuoja krūvom. Marcelį Zabicerį išsinomavo Manchester United, čia aišku susiję turbūt su Eriksono trauma, su jo iškritimu, nes ilgam 3 mėnesiam ten Andy Carrollas begalvis sutraumavo Daną, kur tikrai atrodo, kad jau gerai viskas klostėsi ir tikrai gaila Eriksono šioje situacijoje. Harry Sutter, atsimename Australą, turbūt visi į Leicesterį pereina iš Stauksyčio. Tai manau, kad irgi čia neblogas pirkinys, bent jau pasaulio čempionate tikrai atrodė labai solidžiai, 24 metai, dar kaip vidurio gynėjų, tai yra tikrai dar toksai pakankamai jaunas amžius. Na ir aišku, turbūt Džordžinio Arsenal irgi reikia apkalbėti, čia toksai netikėtas pakankamai perėmus, kuris, man atrodo, labai parodo, kad Chelsea šį sezoną jau tikrai nelaiko savęs konkurentais Arsenalui, ar ne, nes tu dažniausiai... Jau paleidėjai. Taip, taip, jau konkurentams tu netiduosi to žaidėjo, nors ir tu turi pusę metų kontraktais į vasarą, bet kokiu atveju išeis. Bet tu jau, jeigu ten kokiam Manchester United, turbūt dar kur dar galvoji, kad dar gal ten ketvirtukė gali pagauti juos, jau netiduotum, o Arsenalas jau matai, kad pabėgęs, tai turbūt ir galvoji, bet Arsenalui čia gerai. Mano, pavyzdžiui, aš vis tiek toks konservatyvus žmogus, gindėvinio konservatorius, bet konservatyvus, tai na... Prisiminkim, kad žaidėjas pradėdavo ar baigdavo karjeras. Dabar tokių nėra. Ne, ir nebus, tai dabar, man atrodo, bus... dabar žiūri, dabar... kad va, į Londone gyventum, kad šeimai nereikėtų į kitus mikrorajoną. Vieną sezoną ryškus lyderis buvo Chelsea, ne? Laimi čempionų tai, lygą. Ryškus, vienas iš pretendentų į Londoną. Praeina kiek čia laiko, kiek čia to laiko, tiek praeina laiko. Eik, kur tu nori. Pasikeičiu marškinėlius. Ir dar net ne tai, kad eiko maždaug greičiau, grautus daiktus. Ir tai matai, kad Chelsea neturi rūbiniai vietos jau. Ateina žaidėjai. Apie 10 naujokų dabar žiemą. Ateina žaidėjai, sako, reikia kažką išsiųsti, nes nebėra kur susodinti jau visus turbūt. Tai va, tas, man tai to trūksta tikrai apie keišiausius transferus, jei kalbant, tai man tai vis dėlto, na, aš nežinau, ir tai paskaičiau ir kitų žvalgininkų, kitų šalių, tai taip pasižiūri, Daily Blindas, kas ten susisuko. Müncheno Bayernui, ką jie čia nusprendė daryti, kodėl ir sėdės dabar ir sėdė ant suolo ir net, ką, na, ne, toks, toks,
Net nežinau, kaip pakomentuoti šitą perėjimą. Tiek pačio futbolinko norą, gal aišku noras yra pažais Bayerne, gal laimėti čempionų lygą, laimėti Vokietijos Bundesliga, bet klubo požiūrį, aš nelabai suprantu, net ten taip yra traumos, yra pozicijos, bet na, kažkaip keistai tas pasirodė, dalykas gal nežinojo, kad Cancelo pasiims ar dar kažką. Nu, turbūt čia dar tokių buvo. Ir dar daugiausia, kurie uždirbo klubai per šį žiemos perimų langą, tai aišku, Benfica jau minėta, ten pirmoje vietoje ir PSV 81 milijonas, irgi labai neblogai padirbėjo, Šaktarių 70 milijonų, beje, ar Renatas Achmetovas pasakė, kad už tą perėjimą nemažą dalį skirs 25 procentus Ukrainos kovai prieš Rusiją, nes žinom, visą laiką buvo Šaktarius toks na, prorusiškas klubas ir Achmetovas kaltinamas, kad jis na, prorusiškas oligarchas, visiškai, kad jis ten su Rusija į vieną kasą, tai matom dabar, kad bent finansinė išraiška Achmetovas ir pasisakymai savo ir darbais tikrai, kad na, matyt, kad suprato, kad to naują rusišką pasaulį, jeigu atneš, tai neliks nei Donecko, nei Šaktariaus, nei jo neliks. Tai viskas gerai, ketvirtoje vietoje Lionas 32,5, penktoji Braga 32 milijonai, va, to penki klubai, kurie daugiausiai uždirbo, tai matom, kad Portugalai yra ta lyga, kuri trina rankelį per kiekvieną perėjimų langą. Top sport, kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybos. Top sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Na, toliau keliaukim turbūt į tai, kas vyks šį savaitgalį, sugrįžėjau į Anglijos Premier lygą ir aptarkime savo rubrikoje negalima praleisti, kas gi vyks ir ką reikėtų žiūrėti šį savaitgalį. Tai Anglijoje, aišku, toks centrinis mačas yra Tottenhamas prieš Manchester City. Tottenhamas šiuo metu penktas, Manchester City antras. Manchester City, aišku, taškų barstyti jau visiškai negalima. Atsilieka jie pagal prarastus taškus 8 taškais nuo Arsenalo, bet tuo pačiu ir Tottenhamui taškai labai reikalingi ir ypač žaidžiant namuose. Nes na, vis dar gyva ta kova dėl ketvirtos vietos ir Tottenhamas vis tiek arčiausiai to ketvirto šiuo metu yra, tai tokios laukia tikrai įdomis rungtynės, ar ne? Taip, net nebijoju. Ir Tottenhamas, na, tarsi atrodo momentais yra pajėgus žaisti gerą kokybišką futbolą, tačiau kartais na, sunku suprasti, kaip ten jiem dėliojasi tas žaidimas, apie tas bangutumas atsispindi ir tose paskutinėse, kad ir penkeriose rungtynėse pralaimėjimas, pergalė, du pralaimėjimai, vėl pergalė, dar toks Kvantė nesustabdo to tokio traukinio šokinėjančio į viršų ir žemyną, aišku, tokiose rungtynėse, jeigu pavyktų užsikabinti už taškų ir na, mes rimtai iššūkį Man City, na, kaip ir minėjai, ta ketvirta vieta ganėtinai reali. Taip, dabar mačiau, kad lyg ir neaišku, ar Kvantė bus ant suolo, ten lyg ir kažkokia liga yra, taip, tai kažkiek gali net ir praleisti ir treniruočio ir gal net ne vieną mačą, tai reikia palinkėti talui sveikatos. Aišku, nervų daug kainuoja trenerio darbas, tai akivaizdu, kad kartais būna ir visokių negandų, kurios užpuola, tai palinkėkim, kad jos, kaip sakant, praeitų pro šalį, La Liga, Barsa su Sevilla, čia toks centrinis mačas, šiaip žiūrint į kitus mačus, tokių labai daug kažkokių tai įdomybių net ir nelabai yra, tai būtent įvertinsim, kad Barsa su Sevilla, nors Sevilla irgi šį sezoną tikrai labai sunkiai kol kas, nors pastaruoju metu šiek tiek atsigavę yra, iš paskutinių ten keletos rungtynių buvo keletą pergalių ir lentelėje palipta bent jau už tos relegation zonos, nes vienu metu iš vis iškritinėjo Sevilla, kur na, nematytos tos vietos, tai žiūrėsim, aišku. Žais Nou Campe, tai čia Bars vis tiek turės pliusą, kaip sakant, didžiulį. Na, o top rungtynės, man atrodo, visose top lygų top rungtynės, tai vyks Italijoje, Milane, kur, na, tas Derby de Madonina. Derbis, Interas žais namuose, beje. Namuose, Milano svečiuose. San Siro stadione. Tai ta, tu galės pasirinkti pusę, kurioje atsisėti suoliuką. Bet tai irgi yra svarbu, irgi savi niuansai, savi momentai. Visą laiką sėda šeimininkai ten, kur tiesiog asistentas, kad paspaudimą padaryti galėtų labiau. Tai čia tai ir išnaudos, na, tai iš tikrųjų skirtingose situacijose komandos. Interas na, labai nestabiliai žaidžia po naujų metų pertraukos, tai sausio pradžioje laimi prieš Napolį. Napolį tai buvo vienintelis pralaimėjimas šį sezoną, o po to lygio su Monza pergalė prieš Verona, pralaimėjimas Empolį, pergalė prieš Cremonese, toks amerikietiški kalneliai laimi,
praranda taškus, laimi, praranda taškus. Ir taip pat kas antros rungtynės. Ir dar, jo, tai dar jeigu Kopa, dar gyvi. Taip, Kopa Italija primetosi laimėjo prieš Atlantą antradienį, tai dar šiek tiek tą kardiogramą pakelė vis spaudimą į viršų, kad viskas gerai. Na, o Milanas skirtingai negu Interas, tai labai stabiliai dabar žaidžia. Ir stabilumas. Stabiliai šios... dabar jau atrodo, kad miręs beveik. Jau reikia vis taip defibriliuoto. Ir tai nepadeda. Tai tikrai Milanas stabiliai žaidžia 23 metais per 7 rungtynes visuose frontuose, tai laimėjo vos kartą, sugebėjo šiais metais, tai pradeda metus prieš Salernitaną pergalę ir po to dar lygos buvo su Romu ir Lečio, po to pralaimėjo 3 paskutinės. Bet tie pralaimėjo kokie jie? Tai pralaimėjo. Beviltiškai, beviltiškai žaidimo, nieko bando. 0-3 Interui, 0-4 Lacijoje ir 2-5 prieš Sasuolo. Sasuolo, čia matome. Kur Sasuolo 8 rungtynės iš eilės nebuvo pergalės, iškovojo ir atvažiavo į Milaną. Susitiko dvi stabiliai žaidžiančios komandos. Liko tik viena stabiliai. Milanas pirmą kartą iš vis apsitai savo klubo istorijoje per 2 iš eilės mačius, kad praleistų po 4 ir daugiau įvarčių, ten pralaimėjimai, ten tokiais skirtumais 5-1, paskutinį 5-2, ten paskutinį kartą namuose buvo pralaimėta, man atrodo, 3 įvarčiais 97-ais lyg, bet tuomet Juventusui buvo pralaimėta ne Sasuolo, tai turbūt skirtumas irgi yra. Čia, kai buvo Milano tokia karta, kaip Barezi, Maldini, ten tas Sotikos, ta Kurtos, tai per sezoną po 5 praleido. Per vienas rungtynės sugebėjo praleisti. Tarpusavio paskutinės rungtynės irgi atspindi, kad Interas Kopų Italiją turnyrį, Super Taurė, tai 3-0 Milano žinoms. Sudaužė tik Dinaną ir dar trumpai apie Napolį. Napolis svečiuose žaidžia su Specija, su 17 vietoje esančia Specija, rekordininkė žymos transferių lango, bet tai manau, kad nepadės, įspūdingas toliau žaidimas. 2-1 prieš Romą laimėjo Napolis praėjusiame ture ir pasakė Mourinho, kad sakė, reikia pasveikinti Napolį su Scudetto. Jis jau prieš rungtynes net jau sveikino. Tai atotrūkis nuo Intero 13 taškų, dabar dar Interas 15 taškų nuo Lazio, Lazio su Fiorentina sužaidė lygiom. Ir Atalanta... Dabar įsivaizduok Interas su kokiu Milanu sužaidė lygiom, kas tikrai yra realu, ar ne? Napolis laimi prieš Specija ir čia viskas, 15 taškų. Ir dabar tu pasižiūri Napolio ten ir vėl ten, paskui dar Kremo Ponencija bus, ten dabar labai lengva, dabar jiems buvo tas sunkusis tvarkarastis, tokių sunkesnių varžovų buvo Roma, prieš tai ten tą patį Juventus, aišku, ten atskalbė jos, bet vis tiek tai yra sudėtingisni, tie tvarkaraščiai dabar, Specija, Kremonencija ir žinant tai, kad vis tiek Italijoje ta antros lentelės tos komandos vis tiek yra silpnesnis, tai bus tikrai sudėtinga, nors aišku, dabar antroje lentelės pusėje yra ir Juventusas 13 vietoj. Šiuo metu yra akivaizdu irgi tas paskutinis tos rungtynės pralaimėjimas Monzai irgi, man atrodo, parodo, kad nelabai jau sunku, nelabai lengva nusiteikti ir labai netgi sunku, turbūt reikia pasakyti, nusiteikti Juventusui, kai tu akivaizdu, kad nebekovoji jau dėl nieko, tai dabar turbūt, kad nebent ginklai dar kažkokie tai paaštrinti gali būti ten pagalasti peilį į Europos turnyre, kur dar kažkokia yra ta galimybė, ar ne, tai, kažkaip ten, tai pasiekti. Taip, ten taškų netiek daug dar. Čia tai nebe, jau... Dar vienas ginklas nebent sporto arbitražas, bet vargu, ar ten greitai nagrinėši, nėra skubos tvarka, žinom, kaip ten prieš olimpinės žaidinės būna, pasaulio... Konferencijų taurės bilietuko gali pasikapoti. Gali, bet žinai, ten ta konferencijų lyga ten ar Juventusui labai jau svarbus reikalas nebent su Žalgiriu, jo, galėtume mes su O jei Žalgiris į Europos lygą išėjo. Tada nepykit. Juventus to nebus. Na tai kalbėjom, jeigu stabiliausia komanda Italijoje, tai Milanas dabar, tai Vokietijoje stabiliausia, tai yra Müncheno Bayernas. Ir na, tikrai, man atrodo, didžiausios susidomėjimo keliančios rungtynės artėjančiame turėjo, tai Wolfsburgas priima Bayerną. Wolfsburgas 7 vietoje, bet tikrai neblogai žaidė, na, išskyrus dabar praėjusiam turė. Pralaimėjo Werderiui, bet Bayernas tai toliau stabilumu stebina. Ir jeigu dar ėmant ir draugiškas rungtynės šiais metais sužaistas, tai šiais metais visos 4 Bayerno rungtynės baigėsi lygiosiomis. Tai aš nežinau, kada tas buvo ir na, tas... Tai dabar dar ir visos baigėsi 1-1 žaidžiant Bundeslygoje. Tu žaidė lygiosiam tarsi nieko, bet žemiau esančios komandos laimi. Tas atotrūkis tirsta. Tai dabar atotrūkis tik vienas taškas nuo Berlino Union, tik vieno taško atsilieka, 2 taškais Leipzigas, 3 taškais Dortmundas ir Freiburgas. Tai Vokietijoje tokios intrigos, na, jau perkopus į antrą sezono pusę, aš tikrai neatsimenu.
Tai nežinau, ir Barnas, aišku, dar tokie rezultatai, tai Julianas Nagelsmanas gali visko būt, kad nepakeis koks nors, tik dviem metais jaunesnis Tomas Mülleris trenerio postė, nes na, kažkaip nekaip. Ir tikrai dabar su Wolfsburgu, man atrodo, tokios rungtynės labai ir psichologiškai svarbios, nes paskutinį kartą Barnas laimėjo lapkričio vidury prie Šalkę, kurie outsideriai yra visiškai. Tai na, tas pergalės skonį norisi irgi pajustai, ten traumos ir taip toliau, bet na, nepateisinus, kai Barnas tikrai tokia, na, ten, kai visi sako, dažnai sako, kad visi kovojo, Barnas laimi ir ten vokiečiai visi labai pyks ir dėl tų finansinių galimybių Barno, kaip, na, taip. Ypač kai Allianz Arena pasistatė, tai ten na, su jais konkuruoti praktiškai neįmanoma vokietijai, o dabar tas ir yra, net pradėjau juoktis, kad paskutiniam turė nuo pradomėjimo netgi Barno neišgelbėjo netgi Ibrahimovičius. Ne Zlatanas, o Rijonas. Pirmą kartą šiais metais buvo registruotas 17 metais, na, kalba toks įdomus saugas, Goreckos stiliaus toks, na, kad, na, kad įdomi pavardė, bet visur iš karto, ne, čia ne Zlatano giminė, čia šiaip Ibrahimovičius. Kas žino, kitas, pagal amžių tinka? Ten toks nesantokinis. Tai čia jau gulėtų ir trečias, koks tas būtų pagal amžių vaikas, ta prasme įlėje Ibrahimovičius. Tai yra tokia stacija, dabar prieš Wolfsburgą Barnų jau reikia laimėti, nes lipo ant kulmų visi. Taip, na, dar Bundeslygoje gal skirčiau ir Dortmundo su Freiburgu akistata irgi ketvirta su penkta komandomis susitinka, tai irgi bus tikrai įdomu, po lygiai taškų turi, čia dėl kovojo dar neaišku, dar dėl ko, nes čia kai trim taškais atsiliekė nuo lyderio, tai negali sakyti, kad dėl čempionų lygos kovojo, nes čia dar galima dėl visko čia pakovoti. Olandijoje dar irgi geras vienas mūšis, Feyenoordas su PSV, tai gal retai čia išskiriamtas lygas, bet vis tiek, kai žaidžia tie jau lyderiai, tie pagrindiniai konkurentai, Ajaxas atleido trenerį, dabar Heitinga buvęs Ajaxo žaidėjas bent jau laikinai kažkiek treniruoja, paskutiniam ture pavyko iškovoti pergalę. Ten irgi sunkiai klostosi sezonas labai Ajaxo, vienu metu buvo net penktas ar šeštas, tai na, nematytos tokios pozicijos, bet irgi ten labai labai arti, dar nieks labai toli nepabėgė, tai tikrai bus įdomi kova ir Olandijoje. Tai turbūt, kad tiek šioje rubrikoje ir keliaujam jau į laidos pabaigą padalinti baltų ir raudonų kortelių. Na, trumpai įdomybių tokių yra. Belgijos rinktinės treneris pagaliau paaiškėjo, tapo Dominiko Tedesko, sausio 31 pasirašė kontraktą ir visokių spėlionių buvo, kas belgus treniruos po tokios na, gan ilgos Roberto Martineso eros Belgijoje. Tai 37 metų, ganėtinai jaunas dar. Man čia keista, kad jis treneris, nuėjo treniruoti rinktinę. Man irgi toks, ir kad jis nuėjo treniruoti rinktinę, ir kad Belgijai pasiėmė toks šiaip, na, tikrai netikėtas sprendimas, jis pradėjo antroje Bundeslygoje 2017 metais trenerio karjerą, po to treniravo Šalkę, bet Šalkė tada buvo 7 šilės rungtynių nelaimėjo ir gavo nuo Manchester City 0-7, tada į Šalkę atleido. Bet Šalkės buvo ten gerai, net ir vicečempionas jie buvo tapę vienais metais Bundeslygoje, ten metais, iš tikrųjų jisai kaip, bet po to ir iškilo kaip treneris tenais. Bet ir tada Maskvos Spartakas, sakė, ten Rusijoje. Ten, jo, paskui buvo vatiniai. Buvo ir Rusijoje, tada Leipcigas irgi Europos lygos pusfinalį pasiekė, tada taurę DFB pokalą laimėjo, ir bet prasidėjo šis sezonas nesėkmingas ir po pralaimėjimo čempionų lygos Šachtariui 1-4 buvo atleistas ir va dabar nuo rugsėjo jis buvo be darbo ir dabar pasiėmė Belgai, na, neradau kažkokių motyvų, kodėl jis buvo pasirinktas treneriu ir taip toliau toks įdomus sprendimas, bet mes dar įdomėjo pavardės istorija, tai jis yra gimęs Italijoje, kai buvo 2 metai, tėvai emigravo į Vokietiją ir jis turi ir Italijos, ir Vokietijos pilietybę, ir jo pavardė Tedesko reiškia vokiečių. Taip. Žinojo tėvai, kur emigruot, kad viskas sutaptų, tai na, įdomu bus stebėti, kaip Belgijos žaidimą pakeis Tedesko, nes matom, kad na, tikrai žaidimas keisis, nes nueina ta jau sena karta Belgų, nueina į užmarštį, o jau ateina jaunimo daugiau ir dar. Tai, gal dėl to čia ir pasirinktas toks jaunesnis strategijas, nes vis tiek tu gali jau šiek tiek modeliuotą situaciją, vis tiek tai yra treneris toksai, kur mėgsta savo turėti tam tikrą braižą, tai gal ir čia bandys kažką tai formuoti rinktinėje, ne tai, kad žinai, būna kartais ateini į rinktinę, kur tau reikia ateiti turbūt, kad jau žvaigždį kažkokiam, nes čia jeigu ateitų koks Tedesko ten Nazarui, turbūt mažai kažką labai paaiškinsi, kaip tu čia žaist turi, o dabar, kai daugiau jaunų, tai gali jau modeliuotas visus dalykus. Aš manęs daišiuose vertinu perimą, irgi man toks įdomus. Jo, nu ten jie norėjo paimti ten Marcelo Bielsa, bet Bielsa nesutiko, sakė, kad nelabai mato galimybių pagerinti tą komandą kažkaip, o daišas, nu, žmogus, kuris daug metų pripratęs ten Barnį buvo traukti toj lygoj, tai traukė, pernai jau ištraukti nepavyko, bet šiaip sakyčiau, kad pusė velnio, tas, aišku, tik tai tiek, kad
treneris kaip ir tai funkcija atlikti gerai, bet tik tai dabar didžiulis klausimas turbūt su juo yra, kad nieko jie nespėjo pasipildyti, tą patį Gordoną pardavė, kuris buvo jų ten talentingiausias toks jaunas žaidėjas, kur jau dabar davė daug naudos ir dar vietinis žaidėjas. Bet aišku, jis norėjo jau išvykti, viskas taip ir susiklosti, bet keista, kad nieko nelabai suspėjo kažką prikabinti į tą klubą tokio labai ryškaus. Dar apie rinktinių trenerius, tai šiek tiek anksčiau paskelbta Lenkijos rinktinė treniruos Fernando Santušas, tai jeigu matom daug irgi man keistas labai sprendimas, dar keistesnis. 37 metų ima trenerį Belgijos rinktinė, tai čia vos ne dvigubai vyresnį, 68 metų Lenkai paima Fernando Santušą. Nežinau, ten, irgi toks sprendimas. Zbignevas žaidė tokį atsargų futbolą, tai pasiėmė čia Portugalą, bet tas Santušas irgi pragmatikas. Daugiausiai Lenkai sulaukdavo kritikos dėl to, kad vien ginas ir sako, nes kamuolys mums trukdo, buvo tokių šūkių net praminė Lenkijos rinktinės. Tą patį žaidimą pasaulio čempionate, tai matom 68 metų, bet dar Lenkijos įdomus faktas, kad pas mus matom Lietuvoje čia techninis direktorius, turi ieškot, pusmetį neranda, geresnio už save vadovauti Lietuvos rinktinį, po to toks atsitiktinumas, kad Jankauskas čia grįžta į Lietuvą ir tada perima iniciatyvą Lietuvos futbolo federacijos vadovai dirybose su treneriu. Lenkijoje yra nusistovėjęs tokia tradicija, viskas sprendžia Lenkijos futbolo asociacijos prezidentas. Jisai veda dirybas, susitikinėja su kandidatais, kalbas išneka, taip, galbūt artimiausia aplinka taip pat žino, kas ten vyksta, bet tas yra gal ir būt dėl žiniasklaidos, iki paskutinio momento nieks nieko nežino, tai lygiai dabar tas pats buvo, Lenkijos futbolo federacijos prezidentas derėjosi, vedė dirybas, ar čia geras pasirinkimas, tikrai nežinau, Fernando Santušas taip, labai patyręs treneris, jisai treniravo garsiausius Portugalijos klubus gimtosios, Porto, Benfica, Sportingas, treniravo Graikijos grandus, Panathinaikos, Paoka, ir nuo 2010 metų dirba su rinktinėmis, tai pradžioje Graikiją iki 14 metų treniravo, vėliau Portugaliją, tai nuo 14 iki 22, dabar Lenkiją, ir vat, koks įdomus sprendimas tiek iš pačios Lenkijos pusės, tiek Fernando Santušo sprendimas eiti į Lenkiją. Bet trenerio tai gal ir suprantama, nežinau, jeigu vai pasiūlymą eini, Gal čia yra sąsijų, jeigu Vilniaus kraštą, kur daug Lenkų vadina Portugalai. Dėl Portugalas eina treniruot Lenkų. O gal taip bus Lenkai viena akim stebės, kas Lietuvoje vyksta, žinai. Po to, žinai, jų pensininkas būdamas ateis už minimalius klientus. Mums gal ir tiktų tas pragmatikas, mes nelabai ir galim kitaip žaisti, žinai, turbūt atvirai. Bet čia matysim. Jau mums kas tiktų, tai čia vyrai, žinokit, nežinau, sunku išreiškint, ar ne. Keliaukim prie tų kortelių, turbūt aš tai turiu tokį, kartu iškarduosiu ir baltą, ir raudoną, nes pas mane labai susiję tie reikalai, tai baltą kortelę duosiu Benfikai už derybinius sugebėjimus, kad nenusileido, laikėsi savo, sakė, jokių ten susitarimų, mes nenorim parduoti žaidėjo, 120 mokat ir gaunat, kas įrašyta kontrakte. Ir laukė, jau vienu metu ten buvo pradėta kalbėti apie premijas kažkokias papildomas Enzo Fernandesui už tai, kad liks klube įteikiamas, bet visgi savo išsiderėjo, pardavė žaidėjo už tikrai didžiulę sumą, uždirbo 10 milijonų daugiau, nuo raudono tai duosiu tam pačiam Chelsea klubui už tuos visus ir už transferus duosiu, ir už tas nesugebėjimą dar matyti tiek jau buvo įnikę į pirkimą, kad Hakimo Ziešo norėjo paleisti, tai net nespėjo su popieriu sutvarkyti ant tų, sumaigyti kompiuterio ant tų mygtukų, kad paleistų. Lietuvos futbolo federacija ilgą laiką viskas buvo sprendžiama faksais. Jo. Kažkur nedėjo, kažkas nejungė fakso, nepraėjo. Buvo čia skandalų, kai žinom ir žaidžia dabar jau treneris Andrius Skerla rungtynėse, po to paaiškėjo, kad jisai surinkęs jau geltonas korteles ir yra diskvalifikuotas. Tada varžovų klubo treneriai, ai, sako, gerai, išbėgo į aikštę, jau 3-0 jau laimėjom. Pasirodo faksas vaikščio, ne tuo faksus siuntė, ne tuo numeriu. A, dieve, tai va čia Chelsea grįžo į dar tuo metu Šeiminiškių gatvėje įsikūrusios Lietuvos futbolo federacijos laikos. Bet šiaip dabargi viskas jau, aišku, tvarkoma yra online, ten technologijos yra, ten tie visi jau programos, kaip tu ten registruoji kontraktus, siunti, ten teisininkai, notarai, ten tikrina viską, bet aišku, ten būna ir retų procedūrų, matyt, kažkur kažkas užstrigo, bet tikrai, toks jau atrodo Ziešas jau ten jau buvo paskelta, jau ten rodoma, kaip čia dešiniam krašte dabar turės Maroko rinktinės du žaidėjus, kur čia pasaulio čempionate žibėjo viskas ir subliuško. Aišku, dar galima prie raudonos kortelės pajokauti ir su tuo pačiu Dandžiumos transferu, kur žaidėjas jau nuvažiavo į Evertoną, jau nusifotografavo, perėjo medicininį, jau viskas buvo paruošta ir staiga persigalvojo, sako, ai, visgi važiuoju aš į Londoną ir nuvažiavo į Londono Tottenhamą. Tai irgi toks
Čia jau panašita tema, kaip Vatautvydas sakė, kad to lojalumo jau šiek jau nebelieka. Šio laikiniam futbole tai matom, kad čia dar vienas toks pavyzdys, kur jau atrodo, jau visi viskas sutvarkyta, bet galutinis barušas dar kol nepadėtas, tai dar paskutinė sekundė nusprendžia ir persigalvoja žaidėjai, tai irgi toks keistas pavyzdys. Nu ką, aš galbūt baltą kortelę paversiu į raudoną iš karto, nes labai įdomus faktas atei taurėje. Ne, paversiu iš baltos į raudoną, bet bus ir raudona. Tiesiog ne to žodžio prasme iš baltos į raudoną, nes Dinas Vetisonas Fejai taurės rungtynėse ištraukė ir parodė raudono kortelę neįprastos formos. Yra tokia, na, dabar nenupiešiu, gal kai rasim įkelts parodys, na, tokia afvali. Afvalė raudono kortelė. Ir klausimas, tipo, nu, kaip, visi įpratė prie tų keturkampių, ne, kad, nu, tai atsakymas toks kaip ir paprastas, patogiau atrinkti, kuri kortelė ir ta prasme ištraukia raudoną, nežinau, kad kas formas. Tai dabar galvoju, palaukim, aha, vienas įsijęs afalę įsikirpt kortelę, kitas trikampę, kitas ten penkiakampę, trečias. O kitas, kad neįsikirtų tokios formos kaip žirklių dar. Tai ta prasme, nežinau, ar čia taip priimta bus teisėjų tam, vadinkime, gildijoje, ar čia taip, na, kaip vienas sugalvos, iš vakarėse apsikarpa. Į kortelę. Na, tau kitą kartą. Šitą nusimaitę raudoną. Ir po to bus kaip Ispanijoje, nes tai simbūlė. Žinai, kaip kartais juokaujama, kad teisėjai yra akli, sako, ir nemato, tai dar brailio raštu gal čia išsivinėti. Tai čia kartu toks, žinai, balta ta kortelė už mintį, už idėją, bet kartu raudona galbūt už tą sprendimą, nes tu... Sudėk į šortų kišenį. Ja, ir tada trinksikas kortelė. Tai anksčiau būdo televizijos transliacijos dėl to, kad nebūdo nespalvotos, kad atrinktų, tai viena kortelė būdavo čia, kita pas teisėja čia. Tai kad komentatoriai suprastų, kokią kortelę rodo. Taip, net logiška, arba ten daltonikui kokiam, ką ten žinai, tai čia kitos formos. Čia irgi buvo mintis, kad sako, yra žaidėjų, kurie nesiskiria spalvų, tai klausimas atna man, o tai kaip jau tada žaidžia futbolą, aš jeigu žais, neskirsi raudonos geltonos spalvos, o tu pernai va, kam dalinsi teisėjų? Bet, tai buvo keli variantai, atsimenu, teisėjas ištraukė ir taip nežiūrėdamas ir taip jau raudoną traukė ir tai žaidėjas. Dabar nesimenu, kurios rungtynės, aš tai žaidėjas. Na jau tiesioginė raudono kortelė, tai na, gal kiek primirštam Silvio Berlusconi už pažadų netesėjimą. Tie pažadai labai geri, nes dabar reikalauja ir fanai, ir skambučių daug sulaukia, nes buvo prižadėjęs Monza ekipos prezidentas, kad jeigu laimim prieš Milaną ir Juventusą, nu gal negražu čia taip sakyti, bet užvešiu vakarėlį merginų. Taip, ir tada, op, Juventusą, ateikit čia, dar ką, reikia žodžio laikytis, tai kol kas... Tai gal jau buvo iš kur tu žinai. Ne, tai oficialiai dar ne, dėl to dabar žmonės spaudžia ir reikalauja, kas įdomu, kad daugiau nei 100 skambučių sulaukia tiesiogiai, kad vykdyk savo pažadą. Tai čia dar tik tie, kurie žino jo numerį. Žaidėjai paprašė, kad kažkas paskambintų. Gal ten tyliai, ramiai, gal kas ir suveiks, aišku, žaidėjų žmonas, manau, nesupyks už tą bonusą. nežinau. Ne, nu, grįžite dirbančių procesą po savaitgalio, visi supamuštom, akim, po to vadovas Berlusconi. Tai va, tai Silvio, jeigu netiesiesi, gausi akį nuo fanų, tu ištiesies savo žodžiu. Tai va, turi pasirink dabar iš dviejų blokybių. Na, aš tai nežinau, nuo kurios pradėčiau, nuo raudonos, ar užbaigti gera balta kortelė. Nu, čia jau kaip nori, skolė reikia. Išlaikykim gal tą tradiciją, kad pirma balta kortelė, tai balta kortelė eina garsiausiai dainininkiai tarp futbolininkių ir garsiausiai futbolininkiai tarp dainininkių. Nu, prašau. Tai va, kas nustebino futbolo apdovanojimuose, Jessica Shy koncertavo ir pasirodo, kad nai dviejus metus žaidus futbolą ar netgi berniuko komandai. O, prašau. Tai va, tai net parodė savo kojas, tokios tikrai tokios futbolistiškos. Ne, tokios suknelė buvo trumpa, ne tik ką rodė. Tai, kaip pasakėjai, man parodė savo kojas. Čia ne užkuliusiuose, čia senu, nes visi galvoja čia savo fantaziją. Jis aičia, kad kaip labai įgalė, ne? Jessica Shy, bet taigi parodė jam čia koją. Sėdai, kai paklausė, kad Tysis aš žaidė futbolą, ir aš sakau, va, šau. Tai va, tai toks įdomus. Nedavė pažangliruoti, ar kamulio nebuvo apdovanojimuose futbolo. Bucų nebuvo, be bucų buvo. Tai va, tai tikrai nustebino ir tikrai papuošė labai apdovanojimus. Man atrodo, dabar viena tokia ryškiausių tokių žvaigždžių kylančių. Ir jo, aš buvau Kaune koncertą prieš kokį gerą mėnesį, tai labai patiko. Tai labai patiko. Dabar, kai pasakė, kad dar futbolininkė, tai o buvusių futbolininkų nebūna. Taip. Tai tikrai va, balta kortelė, kad na, puiku, kad tas moterų futbolas populiarėja ir matom, tokios žvaigždės yra žaidusios futbolą. O raudona kortelė tai parodysiu netgi ne aš, o parodė rumunų atetul klubas, bet parodė... Na,
taip gerai, taip mielai, kad buvo čia, nežinau, o, toks sprendimas, tai Telul klubas kartu su Rumunijos federacija tokį skėlį antausį ruskiam, kad net saldu buvo skaityti. Vyko Turkijos stovykla ir Jenisejaus klubas sutarė, net buvo pasirašytas kontraktas, bet mes nepratę, kad visą laik sutarė ten susiskambinis su Rusienio klubais, kad Lietuvos klubai, kad sužaist kontrolinės rungtynės, kaip pavyzdys, ekstraklasos klubas Legnicos Mieč, kur dirba Donatas Vencevičius, žaidė su trečios lygos, Vokietijos trečios lygos klubu, keturių lapų kontraktas. Pasmačiau tą kontraktą savo kimtai, ten viskas sudėliota iki ir atrodo draugiškos rungtynės, kas tai yra, nuvažiavai sužaidė ir tiek žinių. Bet kontraktas buvo pasirašytas, tai čia Telul pasirašė su Jenisejum irgi kontraktą, kad Turkijoje sužais draugiškas rungtynės. Ir aš gal net pacituosiu ruskį tokį Vakovą, kuris treniruoja Jenisejaus klubą. Ką jisai pasakė žurnalistams, kad pasirašėm su rumunai sutartį, rungtynių sutartį. Buvome patikinti, kad viskas bus gerai. Į aikštę atvyko Rumunijos komanda. Mūsų operatorius jau sėdėjo ant bokštelio, jau pasiruošęs filmu. Rumunijos komanda išlipo iš autobuso ir pradėjo ruoštis. Tada sulaukė kelių skambučių. Jie persirengė ir įsėdo į autobusą. Ir vertėjas pasakė: "Atsiprašome, Rumunijos futbolo federacija uždraudė mums žaisti, grasindama atimti taškus čempionate." O Telul trečioje vietoje, antroje lygoje, ir jie kovojo dėl patekimo į viršų ir tai vat iš vertėjos sužinojo. Ir tas Maskolius sako, mums tiesioginio prasme, sako, išovė į kojas. iš kojų, iš kamulio. Atsiprašau. Išovė, tai dabar ruskiai ten reikia šaukia, kad reikalaus 10 tūkstančių eurų kompensacijas. Bet na, vat, geras sprendimas. Ne, aišku, na, o Telul iš karto prie susitardama galėjo. Na, čia jau turėjo nesitarta, aišku, iš vienos pusės. Bet susitarė, matyt, ten, žinai, irgi, kaip ten kas gavosi, koks nors vadybininkas, koks nors irgi jo. Saška, gal koks nors sėdė. Nes šiaip, matai, Turkijoje taip viskas dabar kaip vyksta, tai teko girdėti iš tų klubų, kas ruošiasi, kad apskritai yra net ne į tos pačius viešbučius net neįdeda, tarkim, ir tas pats Vilniaus Žalgiris, žinau, kad važiavo į stovyklą, tai iš karto sakė, kad tik tai į tuos viešbučius, kur nėra vatnikų, kaip sakant, ir prijaučiančių ten jiems, tai važiuoja ten į atskirus viešbučius normalių, civilizuotų valstybių atstovai ir važiuoja į atskirus ten, kur žaidžia tam Eritrėjus atviruose čempionatuose ar ten Vatnikų atviruose ir dar kažkur tai kitur. Tai... Kas buvę Turkijoje ar Egipte, kur rusų daug viešbutį, tai kažin, ten bet kokio atveju nesinori daugiau grįžti. Taip, tikrai taip. Tai jo, dar tarsi, bet matai, pavyzdžiui, toj Turkijoje dažniausiai stovyklas organizuoja tokie, kur agentai, kur ten jau organizatoriai, pavadinkim taip, kur organizuoja. Bet tau siūlo, ir jie tada sudėlioja jo tos varžovus. Tai Žalgiris pasirinko, ką Sakartvelo, Viliso Dinamo. Žaidžia toliau Bosnijos Mostaro Vėlėš, Ukrainos Aleksandrija ir Makedonijos Skopijos Škupė. Tai žais keturis, tai va sudėlio, bet na, vis dėlto Rumunijos federacija ėmėsi skubių veiksmų, jau matom atvažiavo komandą į apšilimą, bet kaip greit persirengė, sėdė autobusą ir išvažiavo. Tai vertėjas viską sutvarkė, pasakė, ruskiai, karabl, rumuniškai, idį. Tai va, tai tikrai gerą raudoną kortelę parodė ir greitai sureagavo ir priėmė teisingus sprendimus. Pagarba Rumunijos federacijai, kad taip gerai sudirbo ir tikrai na, padarė tai, kas ir turėjo būti padaryta. Tokia buvo šį kartą įvarčio laida. Vėl sakėm, kad bandysim tilpti į valandą, bet matau, kad... Ir dar ne pabaiga, dar turim paskelbti nugalėtoje, kuris praeitoje laidoje sakėm, kad spėkite, kas taps geriausių Lietuvos futbolininkų. Ir tikrai dauguma iš jūsų spėjusių buvo, kad Edvinas Gerdmanas, tai buvo ir už Justą Lasicką, Armanavičiaus, kiek atsivinu, lygtais nebuvo paminėta. Ne, man atrodo, tik tai buvo Lasickas ir Gerdmanas iš paminėtų. Ir Gerdmanas. Tuo įsirasim tą žmogų, tai, kažkur jisai man irgi nuslydo. Armandas Skvarnavičius. Tai. Vienintelis parašė ne tik, kas laimės, kad Gerdmanas, bet ir tikiuosi, kad gausiu kamulį. Tai vat tas tikėjimas ir atneša. Tikėjimas yra geras dalykas, iš tikrųjų. Kaip aikštėje, taip ir gyvenime. Tikėjimas atneša kartais sėkmę. Tai vat. Armandui Skvarnavičiui šis puikus kamuolys. Kaip... Iš mūsų rėmėjų Kalsberg. Va, toks papuoštas, padovanotas. Tai parašyk mum Armandai, nežinau, į Facebooką, Odangau arba YouTube'ai bandy kažkaip tai savo susisiekti su mumis. Nu, parašyk arba mums kažkuriam iš jūsų ir tada, žodžiu, gausi šį kamuolį labai... Ir labai tikėsimės, kad naudosit pagal paskirtį, tai yra žaisit futbolą. Nu taip, arba pasidėsit kažkur gražiai, surinksit parašus. Galit parašyti, jeigu va norėsit, galėsim mes pasirašyti, dar duosim kam nors čia, kam surasim Vilnių, ar ne? Operatoriam kam nors pasirašyti ir, kaip sakant, galėsit džiaugtis šiuo kamuoliu, ar ne, Donatai? Galės džiaugtis. Tai gerai, ačiū, kad žiūrėjote šią mūsų laidą ir susitiksime kitą savaitę. Iki. Ačiū ir iki.
Top Sport, kazino lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, lažybos. Top Sport. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.